Kiek universiteto sėkmė priklauso nuo rektoriaus? Universitetas bus tiek geras, kiek bus geri jo dėstytojai ir studentai. Kur tavo nuomonė konkurencija yra didesnė, versle ar moksle? Manau, kad iš tikrųjų moksle. Ar negalvoji vieną dieną, kad prisidirbai, sugalvojęs tokį pavadinimą, ne? Manau, kad labai geras pavadinimas, nes daryk, ką nori, niekas nepamirš, kaip vadiniesi. Tai iš kur šitas atsiranda verkimas toksai ar fonas, kad čia mokslininkam jauniem Lietuvoje blogai nėra galimybių? Galimybės tikrai yra, o besiskundžiančių žmonių visą laiką yra daug. Lietuvoje jų procentas galbūt yra didesnis nei kai kuriuose kitose pasaulio šalyse. Kokiu balu įvertintumėt dabartinę Lietuvos švietimo sistemą? 4/10. Liūdna. Nuo 1/10 įvertink darbo sudėtingumą telemarketingo srityje. 9. Gerame universitete Amerikoje, kur aš buvau, infrastruktūra buvo prastesnė laboratorijose, negu mes ją turim Lietuvoje. Kiek kainuoja pas jūs bakalauras dabar? Bakalauro studijų pilna kaina yra apie 17 000 eurų. Koks buvo didžiausias iššūkis vaikį šitos dienos nuo starto? Kai reikėjo tapti verslininku iš call centro vadovo. Gyvenimo realybė yra tokia, kad kuo tu ilgiau esi vienoje stabilioje aplinkoje, tuo yra tau sunkiau daryti pokyčius. Ir niekas kitas tavęs taip neugdo kaip sukrėtimai. Kaip greitai tau pavyksta susamdyti 50 žmonių, juos apmokyti ir kada jie jau tau pradeda generuoti eurus? Labai priklauso nuo projekto, bet esame ir per mėnesį tiek surinkę. Na, jau kaip visą laiką, mokslininkai nori dviejų dalykų – neribotą finansavimą ir neribotą laiką šnekėti konferencijose. Tai kuo daugiau bus pinigų, tuo bus geriau. Kiek esate daugiausiai uždirbęs per vieną dieną? Tai yra daugiau negu kad vidutinė metinė alga kelis kartus. Kaip būtų smalsu. Kiekvieną laidą aš galvoju, ką naujo galėtumėm jums parodyti, kokį standartą ar nestandartą sulaužyti. Kokią žinutę jūs turėtumėt išsinešti po šitos laidos. Ir prie šitą laidą galite užduoti savo 3 klausimus. Ar atsiperka investicija į mokslą? Ir per kiek laiko atsiperka? Ar Lietuvoje mokslininkas gali gyventi gerai ir uždirbti? Ir ar galima telefonu ką nors parduoti call centro direktoriui? Kaip jūs galvojate? Taigi atsakymai šioje laidoje. Pasižiūrėkite. Sveiki. Kaip dažnai jums tenka susidurti žmonėm, kurie skambina telefonu ir bando jums kažką parduoti? Pripažinsiu, nesu labai liberalus ir išgirdęs tokį pastatytą toną labą dieną. Aš ilgai neužtrunku padėti ragelį. Todėl nusprendžiau pasigilinti, kaip tokios kompanijos atrodo iš vidaus. Ir šiandien mes turim planą chuliganus. Ir čia ne tiesiog frazė, o tai yra kompanijos pavadinimas. Nežiūrint tokio žaismingo pavadinimo, šita kompanija turi šiandien apie 370 darbuotojų. Tai jeigu jūsų dėmesiui, call centras planas chuliganas. Sveikas. Labas. Galvoju, tokį pavadinimą susigalvojot. Ar negalvoji vieną dieną, kad prisidirbai susigalvojęs tokį pavadinimą, ne? Man taip žmona sakė, kai pasakiau jai, kad toks pavadinimas bus. Aha. Ir? Ne, nemanau, kad prisidirbau. Manau, kad labai geras pavadinimas, nes daryk, ką nori, niekas nepamirš, kaip vadiniesi. Galvoju, su klientu nėra problemos, su bendrauti, susitart, parodyti, kad esi rimtas. Ne, manau, nėra. Dėl to, kad pas mus klientai dažniausiai kreipiasi, kurie nori kitokio požiūrio, kurie nori daugiau rūpestingumo, kurie nori tokio nestandarto. Mhm. Tada tas nestandartas, jisai vis tiek, pavadinimas labai nestandartinis, tai atitinka tai, ko klientai nori. Nu, tai einam, pažiūrėsim, kaip tas planas chuliganas atrodo. Einam. Gerai, mes šiandien esam Vilniuje, ne, Vilniaus ofise, ir taip. Jūs dar turit Kaune. Jo, Kaune dar turim. Kiek žmonių iš viso? Iš viso šią dieną apie 370-380. Ir čia dabar vasėdinė šurmulys, kai mes iš pradžių pasižiūrėjom, buvo visi nutilę, ta prasme, čia skambučiai prasideda, nežinau, nuo 8 ryto, nuo 7, ar kaip čia. Tada, kada klientam patogiausia, žinai. Tai mes esam visiškai priklausomi nuo klientų, žinai. O dirba tą palę parą?
Taip. Yra kas sėdi ir kelia ragelę palia parą, ne? Taip. Tiems, kurie nori skambinti vidurį nakties. O kas per paslauga turi būti, kad aš nuskambinčiau jau, nežinau, antrą nakties? Nu, pavyzdžiui, mūsų viena iš tokių didelių sėkmės istorijų yra CTB. Aha. Tai yra, kas skambina vidurį nakties. Sugedo kas nors, neatsirakina. Sugedo kažkas, neatsirakina. Taip toliau. O gerai, klausyk, aptarnavimas. Nu, CTB matau net logotipą užsiklėjame. O jo. Vienas iš jūsų klientų, ar ne? Jeigu naktį skambina, reiškia, žmogui yra problema ir kokia nors techninė, ne? Hmm. Ir kaip žmonės ir pakankamai jaunieji, jie gali išspręsti tą problemą. Labą dieną, man ten kažkas neatsirakina, sugedo, neužsiveda. Jūs turite apsirašę kiekvieną situaciją, ar kaip jūs sprendžiate tą dalyką? Šiaip nesam jau kiekvienos situacijos greičiausiai neįmanoma apsirašyti. Bet apsirašom pakankamai daug. Aha. Ir tas problemas, jų vis tiek didžioji dalis, vis tiek yra Pareto principas, didžioji dalis tų visų problemų kartojasi apie tą patį. Kokius paslaugus jūs išteikėt, taip kad suprastu? Mūsų yra pagrindinės keturios paslaugos, tai mes teikiam klientų aptarnavimo, teikiam telemarketingo. O klientų aptarnavimas tai kas yra? Kai aš sėdžiu, laukiu, man paskambino ir aš atsakinėju kažkokius klausimus. Jo, tai arba paskambino, arba parašė čatų, arba parašė Facebook'e Messenger'iu, arba parašė e-mailą, ar kaip tik bet kokiais nutolusiais kanalais. Ok, gerai. Klientų aptarnavimas. Toliau? Tada yra telemarketingas, kur mes darom pardavimus. O, čia pats sunkiausias jūsų skyrius. Ne? Labai. Labai. Kokia yra statistika? Maždaug 100 skambučių, žinai, kad tu pardavinėjai kokį nors sudėtingą dalyką, kiek pasako, okei, įdomu. Gali būti vienas iš 5, kuris pasako taip, gali būti vienas iš 10, kuris pasako taip, arba vienas iš 20, kuris pasako taip. Aha. Nu, daugiau mažiau. Nu, jeigu aš ateisiu pas tave su lygintuvais, kokį tu man procentą sakysi? Mažą greičiausiai, sakysiu kokį procentą gal, pusantro procento. Labą dieną, naujas lygintuvas. Malonu. Supratau. Gerai, pardavimai. Kas dar? Turim pardavimo vizitų organizavimą, kas yra business to business. O, šitas labai įdomu. Aha. Jo, tai čia yra toks daug, daug smulkių klientų, kadangi mūsų verslai yra pakankamai telemarketingo, tokio pardavimo vizitų organizavimo prasme, pakankamai nedidukai. Tai principas yra pakankamai paprastas, kad jeigu verslui reikia parduoti paslaugą kitam verslui, arba business to business, reiškia pardavimai, tai tokiu atveju mes organizuojame vizitus. Tai mes skambiname potencialiems mūsų kliento klientams ir tiesiog sugebame užkabinti ir parduoti idėją toliau bendrauti. Tai mes tik tai ir darome. Parduodam idėją bendrauti, suorganizuojam vizitą, paskiriam laiką, datą, vietą, paskiriam, arba gali būti vieta ir laikas virtualiai su dabartiniam aktualium. Ir tada klientas susitinka su savo potencialiu klientu ir jie gali toliau apie tai bendrauti. Gerai, aš prekiauju sraigtiniais pamatais. Ar tai reiškia, kad jūs galit man perskambinti, nežinau, modulinių namukų statytojus, architektus ir va kažkokius statybininkus, terasų rengėjus, ar ne? Ta. Sutarti man susitikimą ir man sakysi, va, Erikai, šitie žmonės pasakė, kad tavo sraigtiniai pamatai yra įdomu. Taip. Vat laikas, vat tu pas jūs turi nuvažiuoti, ne? Ir aš susimokėsiu tik tai už sutartą vizitą. Taip, taip. Kokia ta kaina galėtų būti? Na, grubiai sviruoja tarp 50 ir ten 90 eurų. Už sutartą vizitą tarp 50-90 eurų. Jo, 50-90 eurų. Ir kas dar? Business to business? Jo, tai business to business ir tada turim reminder callus, tokį labai priminimo skambučius, toks labai siauras rytis. Tai yra finansų institucijom, kai klientai vėluoja mokėti savo įmokas, mes jiems galime paskambinti ir tai priminti. Ir tai daryti pakankamai profesionaliai ir draugiškai, negadinant santykių su finansų institucija ir ten nepradedant neįveliant ten visokių skolų išieškojimų, bendrovių, antstolių ir taip toliau ir panašiai. O kaip jums sekėsi va per karantiną? Per karantiną? Taip. Visus išleidom dirbti iš namų. Sudėjom lauknešėlius, kompus į parankę. Ar tai reiškia, kad žmonės skambino iš namų? Taip. Pas save, iš savo mobilaus? Ne, ne iš savo mobilaus. Mes davom kompus. A, visus kompus, kuriuos šiandien matom, išnešė ir dar išnuomavom. Aš galvoju, man atrodo, verslo žiniuose mačiau, kad jūs buvot kažkokiu tai momentu viena iš trijų labiausiai augančių kompanijų per karantiną. Buvom. Nu, ten toks, mes turėjom tiesiog projekto plėtrą, kuri pirmą karantino mėnesį dar vyko. O kaip pats jauti per karantiną, nu, vat, jūsų klientai augo, traukėsi, jūs daugiau skambinot mažiau? Mes to nepajutom kaip labai tokios didelės galingos dubės.
Bet iš kitos pusės mes ją nu, bendrai tai jautėm. Dėl to, kad visą laiką klausim, kaip žmonės jaučiasi, darėm apklausas, tai vat būdavo taip, kad ir kambariokus, ir namiškius, jie praranda darbus. Nu, toks bendras tas vaibas buvo prastas labai. Tai iš tos pusės jautėm. Ir tada ir žmonėms mūsų yra nu, neramu ir nejauku ir ta nežinomybė. Kas mums irgi nebuvo gerai. Pas jūs daug jaunimo dirba, ar ne? Koks amžiaus vidurkis? Apie 24. Apie 24 metus. Tai realiai žmonės ateina be patirties, ar ne? Iškart po studijų arba studijų metu, ne? Studijų metu. Aha. Ir kaip jums sekas su jaunimu susitvarkyti? Gerai, aš labai džiaugiuosi tokiu jaunimu, kokį turim. Nėra tokio, kad, žinai, kur mano, ten, žinau, sneksai, futbolo ne, tai mes turim, žinai, mes esam prisiderinę prie, ir turim ir sneksus, ir kavą, ir nežinau, ar sėdmaišį gal kažkokį rastumėm, jeigu gerai paieškotumėm ir stalo fulę ir taip toliau. Bet aš tai manau, kad čia netame esmė. Aš tai manau, kad kaip ir visose kartose, taip ir šitoje kartoje yra žmonių, kurie yra tinginiai ir žmonių, kurie yra darbštus. Ir mes turime tikrai kūrybingų, darbščių ir laisvų žmonių. Ir to jaunimo yra tikrai labai labai gero. Ir jie labai darbštus ir tokie labai kūrybiški. Mhm. Ir aš tai labai patenkintas. Einam gal į viršų, ne pasižiūrėt dabar? Ja, galim. Čia yra mūsų antras ofisas. Jisai yra dedikuotas vienam klientui. Ir... Vienam klientui? Jo, vienam klientui. Čia nėra ta prasme, kad jūs čia paruošę esat naujiem darbuotojim. Čia tiesiog yra pamaininis darbas. Ne, čia yra tiesiog pamaininis darbas. Aha, o kokiom kalbom jūs aptarnaujat žmonės? Čia viskas yra čia anglų. Čia angliškai? Aha, jo. Supratau, o tu minėjai, kad jūs dirbat Pabaltijo regione. Ar jūs kalbat ir latviškai, ir estiškai? Taip, mes turime call centrus Latvijoje ir Estijoje. Jie yra labai nedidukai, bet jie yra. O žiūrėk, dirba jaunimas, ne man, nu, va, taip atvirai pasakysiu, call centro darbas tai yra, nu, toks vien sunkiausių darbų turbūt. Gal sunkesnis, nežinau, yra draudimo agento arba to, kur eina į duris ir pardavinėja čiužinius ar ką ten. Kas irgi pardavimai. Taip. Kaip jums sekasi sumotyvuoti žmogų ateiti, žinai, ašgi jaunas po universiteto, žinai, kaip sakant, ieškau galimybių, ne, prisižiūrėjęs filmų. Ir čia, žinai, man reikia atsisėsti ir, žinai, per dieną 200 kartų išgirsti, ne, nenoriu, neskambink čia daugiau, žinai. Kaip tą, nu, vat, sumotyvuoti žmogų, žinai, jauną. Tokiam aš tai manau, kad visų pirma, jisai, nu, svarbiausia galbūt yra lūkesčiai, kad jisai žino, ko jisai čia atėjo ir jisai pats visų pirma nori save išbandyti. Tai dažniausiai tai būna toks mūsų darbo santykių tokia pradžia, ar ne? Ir tokia priežastis. Tai, o po to jau mes atitinkamai pasakojom ir rodom ir tiesiog stengiamės parodyti, kaip koncentruotis į to, į pozityvius dalykus pardavimus. Ir tiesiog, ir tada atsiranda, anksčiau ir vėliau, iš tikrųjų atsiranda tos smulkios pergalės. Ar padaro vieną pardavimą, ar tarnauja klientą gerai pirmą kartą, ar gauna pirmą gerą įvertinimą, kokybinį ir taip toliau. Ir tos mažos pergalės jos motyvuoja labai. Tai nemažai psichologinio parengimo. Ne? O jo, jokios abejonės. Turit tai... savo psichologą kokį nors įmonėj? Ar čia tu pagrindinį vaidmenį? Ne, yra dalinai. Aš manau, kad šiaip... Ką mes turim, tai mes turim kokybės mokymų ir kokybės žmonės. Ar visų jūsų darbuotojų atlyginimas priklauso nuo rezultato, nuo pardavimo, nuo atsakytų užklausų kiekio? Ne visų, bet mes stengiamės. Yra, ta prasme, kad visą laiką būtų ta tokia... Nu, bent jau tie, kurie pardavinėja, tai tikrai jų ilga priklauso. O jo, tikrai taip, tikrai taip. Ir tada, nu, atitinkamai, aš tada stengiuosi ir su klientais taip susitarti. Kad jeigu mes daugiau parduosim, mūsų žmonės daugiau parduos, vadinasi, mes norim jiems daugiau sumokėti, tada jūs mums turėsite daugiau sumokėti. Čia negirdėjau nei vieno liotai, čia čato atsakinėjus. Jo, čia yra viskas tik tekstu šitam ofis. Taip, bet kadangi anglų kalbos rinka yra labai didelė, nu, visas anglakalbis pasaulis yra labai didelis, tai iš karto maštabai kiti. Mes Lietuvoje turim didelių klientų arba didelių projektų, netgi potencialių mes turim labai labai nedaug. Dabar pasižiūrėjo, ne žiūrovas, pasidirba koks nors 15 žmonių ir jis sako, o, man 50 eurų už susitikimą kaip ir tinka, nes aš labai sunkiai sutariu, ne, neturiu žmonių, nes pas mane visi inžinieriai, pavyzdžiui. Ja. Nuo kokio dydžio arba nuo kokio biudžeto verta jau pas tave, pavyzdžiui, ateiti? Jeigu kalbant apie pardavimus ar apie klientų aptarnavimą? Apie pardavimus. Apie pardavimus. Tai aš manau šitoje vietoje, mažėčiau ne tiek biudžeto, aš žiūrėčiau tiek, kiek man reikia susitikimų ir kiek aš užsakymų galiu per mėnesį paimti. Ir ar man juos... Aš nežinau, kiek aš galiu paimti, žinai.
Nes niekada taip aktyviai nedirbavo, ne, kaip pavyzdys. Nu, tai tada reikės susiskaičiuoti, reikės išsiaiškinti, kiek vienas tavo pardavėjas arba kiek tu pats galėsi vizitų per mėnesį padaryti. Šitą tu turėsi savo atsakyti būtinai. Ir kiek tu tada jau, kai pradėsi eiti tos derybos arba pirmieji pasirašymai, kiek tu tų klientų po to dar galėsi ir aptarnauti. Nu, tai jeigu aš, tarkim, 3-4 susitikimus per dieną su pajėgus apvažiuoti, ar ne, tai jūs man ir užpildysit visą mano grafiką. Taip. Iš esmės galėtumėm užpildyti, nes vis tiek tau reikės dar pasiūlymus rengti ir visą kitą, ir jeigu tu nori 20 darbo dienų, yra po 3 mytus, 60 mytų per mėnesį, tai jeigu tau dar reikės pasiūlymus ruošti, jeigu reikės dar po antrą susitikimą, po trečią turėti derybos pasirašymą, po to aptarnavimas, onboardingas klientų, po mėnesio, po dviejų nebespėsi. Jūs dar tik įsikūrinėjate, ar nesuprantu? Nu, švelniai tariant, jo, po truputį. Dar porą, tretą mėnesių ir turėtumėm jau būti daugiau mažiau. Aš galvoju, jūs kitų paslaugas tai pardavinėjat, o kaip jūs savo paslaugą parduodat? Kas pagrindinis pardavėjas pas jūs yra, tu? Aš pardavinėjau daugiausiai. Nu, pradžioj gal aš daugiausiai. Tik aš pardavinėjau pradžioj. Aha. Dabar pardavinėja ir mano kolegos, keletas artimiausių kolegų, su kuriais dirbam. Aha, tai kokie 3-4 žmonės sugeba užkrauti 370 žmonių darbų? Reiškia, taip, sugeba, tuo pačiu kontaktų centrai yra toks biznis, tai yra ilgalaikiai projektai. Tai nereikia kiekvieną mėnesį ieškoti, kur dabar to darbo rasti. Turi žmonės dirba projektui, tai gali tęstis metus, dviejus, trejus, penkerius. Aš įsivaizduoju, tavo darbas ir toks projektinis iš dalies, ar ne, ateina didelis klientas, su kuriuo susitari ir tu paskaičiuoji, kad tau prireiks papildomų 50 žmonių. Jo. Kaip greitai tau pavyksta susamdyti 50 žmonių, juos apmokyti ir kada jie jau tau pradeda generuoti eurus? Labai priklauso nuo projekto, bet esame ir per mėnesį tiek surinkę. Per mėnesį surinkę, apmokę ir jie jau geba pakelti ragelį ir kvalifikuotai. Čia gal mes labai atitinkam savo pavadinimą, nes mes labai lanksčiai ir labai mikliai dirbam. Aha. Tai vadovybė irgi mano kolegos, kurie atsakingi už visus šitos dalykus, jie tikrai yra labai labai kieti ir aš labai jais džiaugiuosi ir jie sugeba labai greitai reaguoti ir labai greitai rinkti žmonės, labai greitai juos mokyti. Kiek darbuotojų procentaliai, kai jūs įdarbinat po kokio, nežinau, savaitės ar po dviejų dienų supranta, kad nu ne jam tas darbas. Ir sako, sorry, aš išeinu. Geras klausimas. Reikėtų paklausyti mūsų personalo vadovės. Aš norėčiau sakyti apie 20%? Kažkas tokio? O norėčiau, tai čia daug ar mažai 20%? Manau, kad nei daug, nei mažai. Aš manau tokia situacija, kad vat vienas iš penkių nusprendžia, kad ne taip įsivaizdavau per darbo pokalbius. Praina mokymus visą mėnesį, viską. Jo. Atsisėda, paskambina ir sako, ne man. Gero. Ne. Jo. Bet tai čia nieko blogo. Žmogus, su kuriuo mes netrukus susitiksim, atsisakė galimybę studijuoti Columbia University New York'e. Kad suprastumėt, pernai 2019 metais Kolumbijos universiteto pajamos viršėjo 10 milijardų Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Kas turi šauti galvą žmogui, kuris atsisako organizacijos su tokiom galimybėm ir tokiu biudžetu ir sugrįžtų į Lietuvą? Įtempkit smegenėlės, nes jūsų dėmesio į truputėlį biotechnologijų, o mes einam į kompaniją, kuri vadinasi Droplet Genomics. Einam. Sveikas, Juozai. Sveikas. Mes atvykom ne į VU, bet į VU. Kaip vadinasi tiksliai šitą vietą? Gyvybės mokslo centras. Kodėl mus čia pasikvietė? Turbūt čia prasidėjo kompanijos istorija, tai logiška yra ir pasakojama pradėti nuo čia. Čia yra profesoriaus Lino Mažučio laboratorija. Ir remiantis jo mokslo ir jo įdirbių, kompanija pradėjo savo veiklą. Ir iš tikrųjų, naudodamėsi VU infrastruktūrą, mes taip pat tą veiklą sėkmingai galime ir tęsti. Mhm. Tai gut, einam pasižiūrėsim, ką turit. Eime. O klausyk, o kodėl jūs esat VU patalpose įsikūrę? Na, iš tikrųjų, mes pagrindinė mūsų bazė yra verslo inkubatorių, kuris yra kaip VU dalis ir jie teikia, kaip skatina inovatyvas įmonės, ten nuoma yra labai žema, jie suteikia gerą laboratorinę infrastruktūrą, bet reikia pripažinti, kad dalis svarbios įrangos yra laikoma mokslininkų laboratorijose ir tą visą įrangą galima prieiti per atvirą prieigą. Atvira prieiga tai, kad universitetas tiesiog viešai skelbia galimos naudoti įrangos sąrašą.
Ir tuomet įmonės verslo subjektai gali mokėti už valandą, už dieną ir naudotis tą įrangą. Tai mano supratimu, čia yra iš tikrųjų toks labai geras brangios įrangos išnaudojimas, kadangi mokslininkai patys ne visai netgi sugeba užkrauti tos brangius prietaisus, kurie yra nuperkami mokslinio tyrimų tikslais. Tai tokiu būdu galima padėti ir inovatyviam verslui ir skatinti mokslą. Tai... Mhm. Jūs čia turite ir prieigą prie laboratorijų ir lygiai taip pat patalpas savo, ne, kur administracinė veikla kažkokia. Taip, tai ir administracinės, ir laboratorijos patalpas nuomojamas iš tikrųjų iš Vilniaus universiteto, tai ta infrastruktūra yra sukurta tikrai nebloga. Aha. Tai iš kur čia tas atsiranda verkimas toksai ar fonas, kad čia mokslininkam jauniem Lietuvoje blogai nėra galimybių? Galimybės tikrai yra, o besiskundžiančių žmonių visą laiką yra daug. Aha. Lietuvoje jų procentas galbūt yra didesnis nei kai kuriuose kitose pasaulio šalyse. Bet faktas, kad galimybių čia yra daug ir tiek inovatyvas idėjas, tiek jauni žmonės yra labai stipriai palaikomi. Bent jau tą galiu pasakyti iš savo patirties gyvybės mokslo centre. Tai tiek iš valdžios palaikymą jaučiame universiteto, tiek ir iš aplinkinių laboratorijų. Ok. Einam į laboratoriją? Tai čia profesoriaus Lino Mažučio laboratorija yra. Va, tai pavadinimas mikroskyščių laboratorija. Mm-hmm. Tai galbūt tuomet praeikim prie... Man teko matyti tavo prezentaciją, kur tu taip gana suprantamai žmonių kalba paaiškini, ką jūs realiai darot. Tai vat, paprašysiu to paties vat, mūsų žiūrovom, kad paaiškintum, ką jūs darot. Tai, na, jeigu vienu sakiniu, tai mes komercializuojame mikroskyščių technologijas. Ir tada iškyla natūralus klausimas, kas yra mikroskyščių technologijos. Mhm. Tai turbūt, kaip pavadinimas sako, tai yra mažų skyščio tūrių manipuliavimas. Ir tada sekantis klausimas yra, kam to reikia. Dabar, kam to reikia, turbūt labai neblogai atsispindi filmuke, kuris yra matomas ekrane. Ir ką mes matom, tai yra sulėtinta vaizda proceso vykstančio mikroskyščių lustą, kuris šiuo metu yra čia ant mikroskopo uždėtas. Ir labai paprastai tariant, šitame skyščių lustė yra generuojama daug lašelių. Ir tų lašelių yra generuojama labai daug, per laiko vienetą, tai reiškia, per sekundę jų yra padaroma tūkstančiai. Ir kiekvienas lašelis šiuo atveju veikia kaip standartinis laboratorinis mėgintuvėlis, kaip pavyzdžiui šis. Ir lašelėje vyksta molekulinės biologijos reakcijos, tai reiškia, kad šitos technologijos mums leidžia daryti labai labai didelio našumo tyrimus, kuomet mes per sekundę galime padaryti tūkstančius molekulinės biologijos reakcijų. Ir to reikia tikrai ne visais atvejais, bet pavyzdžiui vaistų paieškos atvejais, pavienių ląstelių tyrimų atvejais, tokios technologijos yra vienintelis būdas atlikti itin našius tyrimus. Mhm. Taip sutrumpintai, ar ne, vienas būdas yra tiesiog imti mėgintuvėlį ir jame vykdyti kažkokią tai reakciją, ar ne? O kitas būdas yra, kuris čia nežinau, kokiam nano ar mikro lygmenį. Ar nano lygmenį, iš tikrųjų. Nano lygmenį, padarot daug mažų nano kolbyčių, ar ne, kuriuose vyksta būtent ta reakcija. Ar aš teisingai suprantu, kad šita technologija daugiausiai nukreipta į tyrimus su vėžiu, o ne jo gydymą? Na, turbūt vėžys yra šiaip viena iš aktyviausiai tyrinėjimų sričių, dėl to, kad yra tikrai didelė sveikatos problema. Tai natūraliai ir daugelis naujų technologijų yra iš karto stengiamasi pritaikyti vėžio tyrimams, bet taip sakyti, kad šie tyrimai yra naudingi vien tik vėžio tyrimas, būtų netiesa, nes yra iš tikrųjų pritaikomi įvairiose tyrimų srityse, tiek, pavyzdžiui, naujų vaistų paieškoje nebūtinai vėžio gydymui, šiaip įvairių ligų gydymui, taip pat biologinių sistemų tyrimam, kur net nebūtinai yra susiję su vėžio, gali būti ir su sveiku individu susijusios, susiję biologiniai klausimai. Tai šitas technologijas iš tikrųjų gali atsakyti daugelį klausimų, kurie yra susijęs su našiais tyrimais. Mhm. Ar jūs čia esate šitos technologijos išradėjai, kurie sugalvojo, kad va, taip galima tokiu būdu atlikti tyrimus? Istorija šiek tiek komplikuotesnė, nes technologija šiaip yra jauna, jeigu žiūrėtume iš technologinės perspektyvos, yra 15 metų, kadangi įmonė 4 metai, tai akivaizdu, kad nesame technologijos sukūrėjai, bet iš tikrųjų vienas iš įmonės įkūrėjų profesorius Linas Mažutis, jis toje srityje darbuojasi jau labai ilgą laiką, tikrai virš 10 metų. Ir šitoj srityje jis yra nuo pat pradžių ir tikrai daug tokių techninių proveržių yra padaręs būtent savo rankomis. Tai mes naudodamės jo patirtimi ir įgyja patirties patys atlikdami eksperimentus. Turbūt turim įsivaizdavimą, ką su tą technologiją galima padaryti ir kur ją galima pritaikyti. Tai tą kryptimą stengiamės ir dirbti. Tai jūsų visas verslas šitos įmonės jaunos yra pastatytas ant vieno išradimo? Ar nežinau? Ne, ant vienos technologijos. Tai yra mikroskyščių technologija, bet kaip aš minėjau, tai yra technologija, kuri įgalina atlikti daug įvairių skirtingų tyrimų. Tai kas yra jūsų galutinis produktas? Ką jūs vaistus gaminat, įrangą gaminat? Tai šiai dienai, turbūt kaip ir visi verslai, turim trumpalaikius tikslus ir ilgalaikius tikslus. Aha. Tai trumpalaikis tikslas ir tai, ką mes šiandien gaminame ir parduodame, yra mokslinė įranga ir reagentai skirti naudoti su tą įranga. Tai čia iš tikrųjų labai geras pavyzdys. O taip atrodo akademinės laboratorijose naudojamas sprendimas mikroskyščių tyrimams atlikti. Čia matot, visas šitas daiktas. Taip, čia yra mikroskopas, yra mikroskyščių pompas, yra įvairios papildomi prietaisai.
Tai pirmas darbas, ką mes padarėm, iš tikrųjų visą tą suintegravom į daug vartotojų prieinamesnį sprendimą. Tai šitas prietaisas leidžia atlikti lygiai tokius pačius tyrimus, kaip ir matyta didelė sistema. Mhm. Ar gali, nežinau, pinigais įvardinti, vat, kiek kainuoja šitas visas setas ar ne, ir kiek jūsų daiktas? Tai įvardinti galima, bet nebūtinai būtų labai tikslinga, kadangi parametrai nėra visiškai vienodi tų sistemų. Mhm. Bet galiu pasakyti, kad to, ką matote čia, ir iš tos sistemos kainos skirtumas yra 3-4 kartai. Aha. O kiek kainuojama jūsų daiktas, čia paslaptis ar ne? Žirklės bent jau kažkokias gali pasakyti. Jo, nu tai yra 10 000. 10 000, ne? Ar tai yra vienintelis jūsų gaminys ar ne? Ne, iš tikrųjų mes kaip tik šiemet paleidžiame antrą sistemą, kuri yra skirta sudėtingesniam mikroskysčių tyrimam. Ten jau eina lazeriniai moduliai, detektoriai įvairūs. Tai ta sistema yra ir brangesnė, ir galingesnė. Ir mes taip patiekime įvairius reagentus. Tai vienas turbūt iš geriausių pavyzdžių yra mikroskysčių lustai. Tai toks šipukas, kuris dedasi ant pačio prietaiso, na, ir jame tie skysčiai yra valdomi. Mm. Tai mes parduodam tiek tos šipukus, tiek įvairias mikroskysčio alyvas, tai tiesiog permandomas skystis, kuris yra skirtas šitiem lašiukam generuoti. Tai stengiamės vartotojui patiekti visą infrastruktūrą ir visus reagentus, kurių jis kitur negalėtų nusipirkti, ir kad viską gautų iš vienų rankų ir galėtų vykdyti įvairius tyrimus. 4 metus veikia kompanija, kiek pardavėt jau tokių įrengimų? Ne tiek ir daug, iki 10. Bet iš tikrųjų mes pradėjom pardavinėti aktyviai tik praeitais metais, kadangi vis tiek užtruko laiko sukurt, užtruko laiko paleisti šitų reagentų gamybą ir reikia suprasti, kad tokio prietaiso be reagentų parduoti nelabai gali, nes be reagentų jis yra nenaudingas. Tai čia tokia visa turi būti ekosistema ir tam užtruko gerus 3 metus sukurti. Supratau, jūsų klientas yra kas, universitetai, laboratorijos, vaistų gamintojai? Mokslinio tyrimų laboratorijos, kurios gali būti tiek universitetuose, tiek biofarmacijos įmonėse. Mhm. Okay. Gal galime atvažiuoti dar kitų, ne, jūsų patalpų? Taip. Užsidegsim šviesą, pasuksim į kairę. Ir iš tikrųjų, kadangi dabar kambarėje niekas nedirba, tai nelabai kas ir matosi. Ar čia plėvelė geltona, ar čia realiai geltona šviesa viduje? Čia yra realiai geltona šviesa viduje, ant lempų yra užklijuotos plėvelės. Aha, kodėl? Jis matosi. Šitam kambarį mes dirbam su šviesa jautromis medžiagomis, konkrečiai ir liekam minkštą fotolitografiją. Tai panašus procesas kaip ir tranzistorių gamyboje naudojamas. Ir jo metu tiesiog yra kuriamas mažas struktūros ant silicio plokštelių, naudojant šviesą jautrias medžiagas. Tai. Mhm. Aš galvoju, kiek žmogus dirbantis tokioje laboratorijoje prie geltonos šviesos, kiek laiko jis gali išdirbti, ar paskui jam neblogai nepasidaro? Mes stengiamės daugiau poros valandų nedirbti, kadangi geltonos šviesa galbūt neturi tiek daug įtakos, bet taip pat dirbam ir prie raudonos šviesos, su dar šviesą jautrasnėmis medžiagomis, tai jau raudonos šviesos iš tikrųjų dirbti ilgą laiką pasidaro, na, tai turi šiokį tokį poveikį. Ar teisingai suprantu, čia ir mūsų žiūrovai gal bus aiškiau, ne, kad seniau, kuomet buvo juostiniai fotoaparatai, ne, kad išryškint juostelę, tu įsijungi raudoną lempą? Būtent. Tai procesas analogiškas yra. Aha. Tik tiek, kad medžiagos šiek tiek kitokios, bet jis irgi yra šviesai jautras, todėl reikia dirbti prie skirtingo apšvietimo. Tai spalvos spektras ar ne, aktyvuoja kažkokią tai reakciją? Būtent. Supratau. Nu, okay. Įdomu. Kas dar? Tai iš tikrųjų visas laboratorijos atrodo panašiai. Ar jūsų darbe yra komercinės paslapties, patentų, dalykų, kurie norėtų sužinoti konkurentai, pavyzdžiui? Jo, iš tikrųjų yra nemažai tokių aspektų. Turbūt daugiau komercinių paslapčių, kadangi ten įvairius gamybos procesai, kai tu esi aprašai patentuose, tai kaip ir tampa viešai prieinama informacija, tai tam tikras detalės yra geriau slėpti, negu saugoti patentų. O šitą ne pirmą kartą girdžiu, kad mokslininkai specialiai nepatentuoja, kad neišviešina savo išradimą, ne? Čia turbūt yra susijęs su to, kad mes būdami kaip maža įmonė, neturėdami patentą, nelabai galėtume jo apginti prieš didelės įmonės, kadangi tai yra susijęs su labai dideliam teismų išlaidom. Todėl mums yra tikslingiau tam tikrus dalykus laikyti paslaptyje, kas, sakykime, tarkim, mums užtruko metus išsiaiškinti, na tai yra tikėtina, kad ir konkurentam užtruks metus išsiaiškinti. Mhm. Ir taip galbūt jie užtruks tą išsiaiškinti, bet mes jau esame metais priekyje. Tai. Yra. Ar, pavyzdžiui, nežinau, jūsų didelis konkurentas su dideliu biudžetu nusipirks jūsų daiktą, išsiardys ar ne iki varštelio ir ar jis sužinos kažką, ką jūs nenorėtumėt, kad jis sužinotų ar ne? Manau, kad... Realiai, ar jis galės pagaminti kopiją? Taip, kopiją visai pagaminti galima. Čia turbūt Kinijos rinka tai yra parodys labai gerai, nesvarbu, kokio sudėtingumo daiktas kopiją pagaminti galima visą laiką. Turbūt mokslo galioja tas principas, kad identiškų kopijų gaminti yra netikslinga, nes yra labai akivaizdu, iš kur yra nukopijuotas prietaisas ir tiesiog dideli gamintojai nenori daryti vardo žalos savo, greuti geros reputacijos, tai jie tokiais dalykais neužsiema.
Bet iš principo taip nukopijuoti viską galima. Kaip jums sekasi su darbuotojų pritraukimu? Geras klausimas, kadangi čia aš truputį nukrypsiu temą, bet į šalino temas, bet turbūt pagrindinis Lietuvos trūkumas yra tai, kad mes esame maža rinka, specialistų yra pakankamai mažai, kadangi siek 3 milijonai gyventojų. Ir paskutinis aspektas viso šito yra tai, kad geri specialistai gyvena globaliam pasaulyje. Reiškia, jie gali važiuoti bet kur, jų nori tiek įvairios įmonės, tiek įvairios laboratorijos. Tai pritraukti žmonės kol kas nėra problema, kadangi, man atrodo, darom pakankamai įdomius dalykus. Mhm. Ir žmonės, kurie renkasi gyventi, dirbti Lietuvoje, tai mes jame esame tikrai neblogas pasirinkimas. Iš tos pusės jau darome tai, ką reta įmonė Lietuvoje daro. Taip, kad žmonės norintis išbandyti savo naujose iššūkėse, naujose įvairiose technologijose, pas mus randa gerą vietą. Mhm. Bet turbūt augant ateityje, tai galėtų tapti problema. Specialistų pritraukimas turbūt bus vienas iš opiausių klausimų. Bet mes esame atviri ir žmonėm iš užsienio ir stengiamės Lietuvą reklamuoti ir parodyti, kad čia galima gyventi, dirbti, kurti. Aš įsivaizduoju, kad mokslinis arba verslas susijęs su mokslu yra pakankamai ilgoji perspektyva atsiperkantis daiktas. Visiškai tiesa. Ir jums, kai reikia prisitraukti finansavimą, jūs turėtumėt susidurti su problema, nes paprastai verslas sako, nu, 5-7 metai atsipirkimas, jeigu kažkoks NT sudėtingesnis objektas, nu, 10 metų. Jeigu nu, kalba eina apie 15, tai jau reikės žmonių su specializuotom žiniom, ne, kurie žino, kad ten trunka ten tyrimai, už kiek laiko gali atsipirkti ir galų galėjo pinigų turėti sočiai ir nebijoti rizikuotis. Visiškai tiesa, tai šito vietoje yra keli finansavimo mechanizmai. Viena tai yra europiniai projektai, mhm. kurie yra skirti būtent pradinės įmonės vystymui, pradinių mokslinio tyrimo vystymui ir kuomet tu jau turi kažkokį sukurtą produktą, turi šiek tiek know-how, galbūt šiek tiek IP, turi sukūręs kažkokią vertę, tada yra gerokai... Kas yra IP? Intelektinė nuosavybė. Okay. Tuomet gali eiti pas profesionalius investuotojus, jam paaiškinti visą savo verslo planą ir tikrai yra tokių investuotojų, kurie aktyviai domisi investavimo gyvybės mokslo sektorių, supranta, ką daro ir tų pinigų iš tikrųjų netrūks ir venture capital šitoje srityje. Bet jie jau specializuojasi ir turi specifinių žinių tame. Turbūt yra įvairiai, tikrai yra tokių fondų, kurie vien į gyvybės mokslus investuoja, puikiai supranta, ką daro, puikiai supranta rinkos tendencijas. Iš kitos pusės yra didelių fondų, kurie tiesiog mėgsta diversifikuoti savo investicijas ir skiria kelis procentus investicijų į gyvybės mokslo sektorių, suprasdami, kad tai galbūt neatsipirks, bet jeigu atsipirks, tai atsipirks tikrai didelę tą gražą, kurie jos ir siekia. Tūkstančiais kartų. Na, galbūt ne tūkstančiais, bet 100 kartų pasiek gražą įmanoma yra, jeigu pataikė laiku ir vietoje. Mūsų laidoje pirmą kartą universitetas. Atrodytų, ką tokio verslo laida gali veikti universitete. Bet tai yra pirmasis universitetas, privatus universitetas Lietuvoje, mokantis verslo, kuris turi savo tikslus, siekia pelno, turi savo akcininkus. Tai negana to, kad jie moko verslininkus ir vadovus, tai jie dar ir patys yra kaip verslo struktūra siekianti pelno. Todėl, kada mes turim tokią simbiozę, mums lankytis tokioje organizacijoje yra tikrai įdomu. Plus, jie turi labai įdomų rektorių su įdomia patirtim, kuris yra perėjęs didžiasias verslo struktūras ir mes apie viską šiandien galėsim su juo pasikalbėti. Taigi, jūsų dėmesio ekonomikos ir vadybos universitetas ASM. Užeikite. Sveiki. Prisipažinsiu, kad nekantravau dėl šito susitikimo. Malonu. pasakysiu, kodėl, nes pačio patirtis yra iš verslo pusės labai plati tokia ir spalvinga, įdomi. Aš galvoju, kad universitetui, vat, kaip ESM-ui, kur yra verslo mokykla, yra svarbu turėti tokį rektorių, kuris gali išėti pas studentus ir papasakoti istoriją ne tik iš knygų, iš vadovėlių. Tai galvoju, čia toks didelis privalumas. Puiku, tai džiaugiuosi, kad apsilankėte ir tikiuosi, šiandien pakalbėsim šiek tiek apie verslą ir apie mūsų universitetą. Tai va, čia mūsų biblioteka. Turbūt galima sakyti, kad čia plačiausia yra kolekcija verslo literatūra. Aha. O kiek šiuo metu studentų studijuoja pas jūs? Mes turime... Vertinant visus studentus, turim turbūt apie 1500 studentų. Aha. Tai yra, didžioji dalis yra bakalauro studentai, jų yra apie 1000.
Tuomet mes turime magistro studentus, turime ir turime vadovų mokyklą. Aš galvoju, kiek kainuoja pas jūs bakalauras dabar? Bakalauro studijų pilna kaina yra apie 17 tūkstančių eurų. Tai čia už 4 metus? Už 3,5 metų. 3,5 metų yra mūsų naujas standartas. Mes šiek tiek patrumpinom kai kurias programas ir judam link trumpesnės bakalauro programos. Be abejo, mes turime specialias programas gabiems studentams, tiems, kurie yra ypatingai motivuoti. Tai tiek 100 talentų programą, kuri leidžia studijuoti visiškai nemokamai. Tiems, kas turi gerus baigimo rezultatus mokykloje. Aha. O koks čia yra jūsų, vis tiek jūs esat privati organizacija, ne, nu, realiai pelno siekianti organizacija. Taip. Tai koks tikslas jums yra finansuoti 100 studentų? Tai yra susijęs su to, kokios mes norim turėti, kokią mes norim turėti bendruomenę. Ne? Tai mums svarbu, kad klasėje būtų įvairių žmonių. Tai pradėkim nuo to, kad mes norim, kad klasėje būtų tarptautinė aplinka, tai yra šalia Lietuvos studentų, mes norim turėti ir studentus iš užsienio, ir jų turime. Tada norim, kad ten būtų žmonės, kurie labai daug investuoja į mokyklos rezultatus, ir galbūt tie, kurie labiau domisi verslu ir jį pradeda dar suolę, ar ne, iš įvairių Lietuvos vietų, kad būtų žmonių, ir jie kartu dėl savo skirtingų patirčių ir gebėjimų, jie kartu gali daugiau padaryti. Savotiškai, galim sakyti, nuperkat talentus? Tam tikrą prasme ir taip irgi. Tai ką matom, kad ta programa padeda tikrai nemažai labai gabių moksleivių, kurie labai gerais pažymiais baigė mokyklą, pritraukti. Tai tokių mes kasmet turime, tokių stipendijų turime apie tarp 30-40. Tai vat, jų turėjimas mums leidžia turėti aukščiausią stojimo balą tarp visų universitetų Lietuvoje, vadybos ir ekonomikos studijos. Ir mes tikim labai paprastą priklausomybę. Kažkas, kas gaus nemokamą arba gauna nemokamą mokslą, išeis, bus sėkmingas ir vėliau taps mecenatu. Nes jis žinos, kad jis kažkada gavo tą vertę, jam kažkas padėjo ir jisai natūraliai norės padėti kitam. Tokiu būdu jie sugrįš, bus mecenatais ir mes galėsim dar daugiau vaikų priimti. Gerai, logika supratau, teisingai. Nes, kaip pagalvoju, Kolumbijos universitetas, jeigu neklystu, jie per metus surenka apie 10 milijardų dolerių. Surenka. Ir surenka ne iš valstybės, o surenka iš savo tų patronų, ar kaip jos pavadinti. Tai yra toks, Lietuvoje tai dar nėra įprastas dalykas. Tačiau tikrai esame, galim pasidžiaugti pakankamai jau brandžiom tradicijom mecenatystės. Na, iliustracijai vadovų labdaros vakaras, kuris vyksta kasmet. Beje, šiemet jisai turėjo vykti pavasarį, bet greičiausiai, kad įvyks rudenį. Paskutinis jis surinko virš 30 tūkstančių eurų. Per vieną vakarą jie ir buvo skirti socialiniam stipendijom. Tai nu, iš vienos pusės ne milijardai, bet iš kitos pusės Lietuvos kontekste tai jau yra šis tas. Mes turime mecenatų, kurie su mumis yra 7-8 metus iš eilės ir toliau tęsia. Mes turim tokių tarptautinių pavyzdžių kaip Moody's korporacija, kuri įsteigė 10 stipendijų, pilnų stipendijų, 10 stipendijų, kas yra tolygo apie 200 tūkstančių eurų. O kaip jūs prisikalbinat tokį Moody's ateitį, va, tai kažkokį sąlyginai nedidelį lietuvišką universitetą? Taip, tai aišku, kad tai yra susijęs su to, jog Moody's įsteigė savo ofisą čionais. Tam ofise jau nuo pirmos dienos trečdalis darbuotojų yra mūsų alumni. Aha, ne? Tada jie galvoja apie ateitį, iš kur mes gausim talentą ateičiai, ne? Iš kur mes samdysim žmonės, ir jie įsivertino universitetus. Jie dirba finansų srity, mato, kad čia yra gera bazė, geras paruošimas, geri studentai ir vėliau tampantys jų darbuotojais, ir jie investuoja. Bet dar vienas, galvoju, labai įdomus klausimas yra, kada studentai šiandien turi galimybę pasirinkti užsienį, ne išvažiuoti. Ir ta kaina, nu, apie už 20 tūkstančių eurų, tikėtina, kad jis jau gali gana plačiai rinktis. Ne? Kodėl jam reikia pasilikti Lietuvoje? Kodėl jie SEM reikia studijuoti? Čia yra du tokie dalykai. Pirma, tai mūsų pačių yra pažadas jiems. Jūs čia turėsite užsienį. Ne? Tai yra užsienis Lietuvoje. Kodėl? Todėl, kad
genai yra užsienietiški, tai yra norvegiškas BI universitetas, antras pagal dydį Europoje, be verslo mokykla antra pagal dydį, kurį įkūrė. Ir tai užkoduota jau yra genetikoje. Antras dalykas, studijos vyksta anglų kalba. Trečias dalykas, pusė dėstytojų yra užsieniečiai. Tai yra ketvirtas dalykas, kad dalis studentų, apie 20% yra užsieniečiai, tie, kurie pas mus studijuoja pilnai, tie, kurie atvyksta mainams. Tai nu, daug studentų, kai aš su jais kalbu, jie sako, nu jo, čia kaip užsienis, ta prasme, jie išvyksta mainų patys į geras mokyklas Europoje, jie grįžta, sako, aš nejutau didelio skirtumo. Tai yra daugiau mažiau tas pats. Ką mes sakom, tikrai mes norim, kad jie mokytųsi čia, bet mes juos tikrai labai skatinam išvykti. Išvykit pusę metų, išvykit dvigubo diplomo į geras europietiškas arba net ir Amerikos mokyklas. Singapūras taip pat yra atviras, mes turime apie 100 partnerių visam pasaulyje. Bet mes sakom, tikrai jūs galite turėti pagrindinio išsilavinimo aukštą kokybę čia nais. Turėdami, būdami arti namų, turėdami aukštą pragyvenimo kokybę Vilniuje, ar ne, nu, galų galę šalia artimųjų, nenutoldami ir draugų, ir už mažesnę kainą. Nes kainas lyginti reikia irgi atsargiai. Jeigu paimtum statistiškai, didžioji dalis lietuvių, kurie studijuoja užsienyje, na, taip nebijosiu pasakyti, studijuoja tokio vidutinės žemesnės kokybės universitetuose. Realiai tuose universitetuose, kurie savo strategijose yra patapę užsieniečių mokymo centrais. Mhm. Ne? Nu, tai ir Danijoje toks yra topė, UK dažnai tai būna, ar ne? Dabar beje UK jau kontekstas keičiasi, greičiausiai ta vieta jau aplamai bus visai kitokia. Bet esmė ta, kad ten yra tūkstančiai užsieniečių, kurie mokosi Anglijoje, gauna diplomą, bet tas diplomas jisai neturi kažkokios ypatingos vertės. Taip, esu girdėjęs, kad dar užsienio mokyklos daro taip, nu, tarkim, yra Kembridžė kokia nors verslo mokykla, ir kai tavęs klausiu, kur tu studijuoji, sakai Kembridžė, nors tai yra nu, net tas Kembridžė. Geografiškai Kembridžė. Ir dar Kembridžės nebūtinai tas pats, nes Kembridžių yra keltas. Tai, na, atvirai kalbant, tai yra tam tikra sistema, kur yra verslas išvežti žmonės mokytis į užsienį. O kiek kainuoja koks Oksfordas? Nu, turbūt top business schoolas Amerikoje kainuos kokį 150 tūkstančių. Europoje, nu, galim, paimkim labai aišku produktą, Executive MBA. Pas mus jisai kainuoja apie 18 tūkstančių. Kokiam INSEAD'e, kuris yra top 3 mokykla, ar ne, jisai kainuos turbūt 120 tūkstančių. Tai va toks yra skirtumas, ar ne? Tai aišku, kad tai ir nu, negali visiškai palyginti to, bet bendrai paėmus tai yra patogu, aukšta kokybė, nes dėstytojai atvyksta ir jie atvyksta tokio pat lygio iš tų pačių netgi mokyklų, nes dėstytojai yra mobilų žmonės, jie mėgsta tyrinėti naujus regionus. Jiems atvykimas šiandien irgi yra nauda, vertė. Jie tuo pačiu metu susipažįsta su rinka ir praturtina save. Jie labai noriai būna Vilniuje. Čia jau reikia padėkoti mūsų gražiam miestui, ar ne? Ir mes juos turime savo klasėse tiem patiems studentam, kuriem nereikia niekur keliauti. Aš galvoju, visada man smagu aišku palyginti. Ne? Tarkim, at, ISM'as ir paimkim VU, VDU. Ar tą patį TVM, ar ne, kas galbūt jūsų konkurentas savotiškai, ne? Koks tas skirtumas? Kodėl reikia rinktis ISM? Realiai konkurencijos prasme turbūt vienintelis tikras konkurentas yra vienam produktui, tai yra Executive MBA, yra BMI, kuris turi ilgą tradiciją, dirb darbo su tokiu produktu, taip pat turi tarptautinį tinklą. Kito atveju valstybiniai universitetai, taip, realiai žmonės renkasi ir gali rinktis, bet vis tiek, ką mes matom, dažniau mūsų studentai renkasi tarp ESM ir užsienio. Aš galvoju, tai jūs prisitraukėte iš užsienio dėstytojo, ne? Mačiau netgi yra ten, kas Oksforde ten, ar doktorantas, ar daktaras. Taip. Jūs gebat pasiūlyti atlyginimą konkurencingą, kad jie čia važiuotų? Tai yra kombinacija. Tai niekada nėra vien tik atlyginimas, tai yra paketas. Tai dalis atvykstančių, vizituojančių dėstytojų, kaip sakau, mato tai kaip galimybę praplėsti savo akiratį ir savo praturtinti save. Jie labai mėgsta mūsų studentus. O tie dėstytojai užsieniečiai, kurie jau čia reziduoja, tai tokių mes irgi turime,
Tai dažnai tai būna irgi kombinacija to, kad jiems patinka čia gyventi. Kartais tai būna ir šeiminės aplinkybės, ar ne? Mhm. Ir visas tas miksas. Aišku, kad mūsų atlyginimai dėstytojų yra aukščiausi šitoj rinkoje, ar ne? Nu, bet tai yra natūralu, nes tai yra aukštos kokybės išsilavinimas ir jį duoda dėstytojai. Tai mes turim investuoti į tai. Jeigu paimtum tik atlyginimą, turbūt mums būtų sunku lygintis su top 10 biznes mokyklų pasaulyje, bet paketo prasme, tai yra ką reiškia gyventi Vilniuje, būti su tokiais studentais ir gauti tokį atlygį, visą tai sudėjus kartu žmonės apsisprendžia būti čia. Jiems gaunas toks edukologinis turizmas. Šiek tiek taip, ypač tiem, kurie atvyksta trumpesniam laikui. Nes jie tikrai atvyksta su mintim, kad jie nori pamatyti, kaip šitam regione vyksta verslas, kaip jie čia žmonės gyvena, kaip atrodo jauni žmonės ir taip toliau. Daktaras Dalius Misiūnas, aš galvoju tam, kad tapti rektorium, ko reikia? Turėti daktaro laipsnį? Taip, paprastai tokie būna reikalavimai, turėti daktaro laipsnį ir suprasti, kaip veikia šita industrija. Ne? Tai aš pat savo gyvenime dar prieš verslą nemažai skiriau mokslui, tai savo doktorantūrai, vat, net pagaliau turėjau progą pasikabinti savo diplomą daktaro, kuris 15 metų buvo stalčiuje ne, ir dabar pagaliau rado savo paskirtį. Ir aš manau, pagrindinė sąlyga yra norėtų. Nes tikrai ne kiekvienam tai yra šis amatas, ar ne? Nors iš tiesų ESM'as yra verslas, ar ne, ir veikia tikrai labai pagal verslo principus, bet vis tiek tai yra mokymo įstaiga, kur misija arba tas prasmė turi užimti didelę motyvacijos dalį. Aš galvoju, jūsų vadovų programa pakankamai žinoma yra plačiai, daug kas ir mano pažįstumo yra studijavę, bet ką aš girdžiu, sako, kuomet versle yra problemos, kuomet yra tempas, nėra laiko dar išskirti laiką, atimti iš šeimos ar kažką, ar iš verslo ir ateiti studijuoti, tiesiog nėra kada. Kokie yra argumentai pradėti mokytis? Vadovas yra įkaitas situacijos dažnai, jis visada dirba su tais gaisrais, kurie dega, o jie dega visada. Ir jo visas laikas nepriklauso jam. Jo laikas yra atiduotas organizacijai, tom problemam, klientam ir viskam kitam. Kada jisai galvoja? Kaip mes sakom, čia nereiškia, kad tu ateisi ir tu mokysiesi metus, pusantrų, du ir tik tada tu kažką suprasi. Tu nuo pirmos dienos jau mokysi. Nes tu pirmą dieną atsineši savo vargus ir džiaugsmus, juos pasidedi ant stalo auditorijoje kartu su kitais, greitai juos suvirškini, randi kažkokias alternatyvas, randi scenarijus, randi sprendimus ir grįžęs tą patį vakarą juos paleidi į gyvenimą. Mhm. Dar, man atrodo, jūs turite kažkokį 40 dienų programą, ar ne, vadovams? Ar jo, mes dabar paleidinėjom rudenį būtent vadovų starto, jauno vadovo programą, kurios mintis yra, kad mes darome intensyvus mokymus, o vėliau turime mentorystę. Tai tiem vadovom, kurie tik startuoja, pavyzdžiui, arba jie yra pakeliami pareigose, arba pakeičia organizaciją, įmanoma išmokti ir pačiam, bet be abejo yra išmintingiau pasisemti. Sutinku, čia gal geras įrankis, o kaina jo? Kaina, aš dabar tiksliai nepasakysiu, man atrodo, yra apie 2-3 tūkstančiai, nedidelė kaina yra. Jinai yra ir skirta tam, kad tai nebūtų kažkoks didelis sprendimas. Tai va, tai čia yra dalykas, kurį, kai pamatė čia Šiaurės šalių tarybos atstovai, tai čia apako, kad čia taip gali būti universitete verslo, yra gavęs ir apdovanojimų ten tarptautiniam lygmenį. O esmė tai yra, kad versle kūrybiškumas irgi yra svarbu. Tai čia nebus aukštas įrengimo lygis, bet esmė yra turinys. Čia ateina vat, studentai, netgi vadovai irgi kartais daro sesijas ir jie ugdo savo kūrybiškumą. O čia jūs turit modulį kokį nors tam? Ar čia tai yra pasirenkamas dalykas, ar ne? Tai yra pasirenkamas dalykas ir mes turime dailininką, profesionalą, kuris moko.
nu, stereotipiškai ar ne, tai jeigu aš einu studijuoti ekonomikos, nu, tai aš tikrai negaliu piešti. Ne? Bet realiai, kai, net ir tie, kurie niekad rankosi nelaikė teptuko, su pagalba, su va, to mentorystė ar ne, vat, su treniravimu, jie labai greitai pasiekia rezultatą. Ir kartais labai nu, įspūdinga. Savotiškai galima parodyti, ne, kad su mentorystė gali pasiekti profesionalo lygį per trumpą laiką gana. Taip yra, tai mokymosi procesas yra daug greitesnis. Kaip aš ir sakiau, tu bet kuriuo atveju mokaisi. Tai yra daugiau klausimas, kaip tu tai darai ir koks bus rezultatas. Ar ne? Tai kai yra treneris, kai yra va, dėstytojas, irgi yra treneris auditorijai. Jisai nėra jau tas, kuris atsistojas, tik tai atkalba savo ar ne, šitą dalyką, šiaip gali internete rasti. Jisai yra tas, kuris žino, kas tu toks ir mato, ką, kur yra tos vietos, kur tau reikia labiausiai patobulėti. Arba kur yra tavo stiprybės. Ir kitas dalykas, jisai stimuliuoja interakciją tarp žmonių. Nes dalis vertės yra iš dėstytojo, dalis vertės yra iš universiteto, nes jis priverčia tave, save išimti iš kasdienybės ir įsidėti į mokymosi erdvę. Ir kita dalis yra tavo kolegos. Aš va, kai klausiu irgi, kad pažįstamu, kas studijuoja, tai jie sako, kad didžioji vertė yra ne turinys, o kontaktai, kuriuos tai, tu išsineši. Absoliučiai. Ir tai yra draugystės, partnerystės verslo, kurios yra ilgam. Ne? Žmonės čia daug sukuria netgi verslų, jie čia daug suranda partnerių, tikrai žmonės čia suranda darbus, darbuotojus, ne? Kolegas naujus. Nes visi yra su bendru vardikliu. O bendras vardiklis yra, kad aš noriu būti geresnis. O rektorius svarbu universitetu ar ne? Na, turbūt... Kiek universitetas sėkmė priklauso nuo rektorius? Aš manau, kad visų pirma, universitetas bus tiek geras, kiek bus geri jo dėstytojai ir studentai. Nes ten yra pagrindinis vertės kūrimas, ar ne? Rektorius, nu, kaip ir bet kuriai organizacijai ir įmonėje, reikia vadovo, žmogaus, kuris nu, užsiimtų tą koordinavimą, reiškia, ir suvestų, sudėtų visus taškus ir juos sujungtų. Ar ne? Aišku, kad kaip sakau, ta lyderystė yra reikalinga visur. Dėl to, kad visada yra lengva įkristi į šios dienos realybę ir sukti tą ratą, kuris veikia šiandien. Vadovo, lyderio rolė visada yra galvoti apie tai, kas bus. Kiek jis sugebės save ištraukti iš kasdienybės ir galvoti apie tai, kas bus rytoj, tiek aš manau, jis vertės sukurs organizaciją. Nes kitu atveju jis gali labai įkristi į kasdienybę ir pradėti lysti į tas detalės, kuriam visai nereikia lysti. Kaip sunku yra sudaryti skriptą? Nu, skriptas vadinasi tas daiktas, ne, kur jūs apsirašot visus įmanomus if this, then that, ne? Čia ne skriptas. Ne? O kas čia? Nu, čia yra tiesiog if this, then that, tai tie scenarijai, tai yra prašyti mokymo medžiagoje. O skriptas tai yra toks stereotipinis terminas, kuris pasako, kad pagal skriptą žmogus kalba. Reiškia, kad tai yra tiesiog pokalbio toks jau transkripcija, sakykime, kurio turi laikytis. Tai atgyvenęs daiktas, jau manau, kad didžioji dalis kontaktų centrų to nebinaudo. Planą galima, tai galima pavadinti planu. Tai noriu pasakyti, kai man kas nors paskambina, tas žmogus neturi standartinių klausimų, ir jeigu aš atsakiau šitą, jis uždėjo varnelę, jam jis skleidžia naujas medis su naujais klausimais. Mes taip nedarom. Mes norim padaryti taip, kad darbuotojas kalbėtų kiek įmanoma natūraliau, ir dėl to jis dirba pagal pokalbio planą. Tai nes aš netikėjau niekada ir nelabai tikiu skriptuotėm ir mes jų neturim. Daug kas yra susidūręs, ar ne, ir spaudoj plačiai aprašinėta apie skambučius iš kalėjimo, ne? Ir nepaslaptis, kad už to stovi rimti profesionalai, ne? Taip. Psichologai, kurie, nežinau, dirbė struktūrose, sudarinėja tuos planus labai kokybiškai, labai taip, profesionaliai ir jie sugeba parduoti tik internete. Ir netgi žmogus, kaip sakant, vat, sėdintis kalėjime kameroje, pasiėmęs ten tą, nežinau, kaip tas vadinasi, pokalbio planą ar skriptą, sugeba įtikinti ir parduoti savo idėją kažkam tai. Kaip tu vertini, vat, kalbu ne apie tai, ar blogai, ar gerai, bet apie profesionalumą, vat, to, ką daro žmonės, va, nusikalstamais tikslais? Nu, tai visų pirma, tai yra
tai yra nusikalstami tikslai. Nu, tai taip, aš tą suprantu. Tai šis dalykas, bet jie yra visų... Tau yra pačiam skambinė toks žmogus? Jo, be jokios abejonės. Tai, nu, ne iš kalėjimo, bet būna ten visokie finansų, visokie ten tie skemeriai, žinai. Taip, populiaru, ypač per Vaiberį dabar. Tai va, tai jie visų pirma turi labai daug motivacijos. Jie neturi daug laiko. Ir jie turi produktą, kuris yra labai labai nepatikimas ir bet kas, kas nors kiek turi proto, labai staigiai pradeda suvokti, kad jis yra nepatikimas. Mm-hmm. Tai jų sąlygos yra labai labai nedėkingos. Dėl to profesionalumo prasme jie yra labai labai įtaigus. Kiek dabar suprantu, aš galvočiau, kad tavo versle svarbiausias žmogus yra tas, kuris sugeba susatyti tą pardavimo procesą, aprašyti, suprasti psichologiją. Kaip sakai, vat, balsų toną įvertinti, tembrą, tuos taškus, kur paspausti, kur ne. Ar jūs tokį žmogų turite, ar iš kur gaunat va šitą žinią? Tai visų pirma, mūsų didžioji dalis visų grupės vadovų arba kokybės ir mokymų vadovų, jie yra iš pakelti iš agentų. Tai yra, jie daro karjerą. Tai jie yra patys ant linijos pradėję, patys puikiai supranta, kaip tai daryti. Ar ne? Ir jeigu jiems sekasi labai gerai, mes suteikiame jiems galimybę parodyti daugiau ir padaryti daugiau ir mums tai yra labai labai gerai. Nu ir pačiam žmogui be jokios abejonės yra gerai. Tai visų pirma, jie patys supranta, ką jie daro. Mhm. Ir tai yra labai labai svarbu. Aš nemanau, kad svarbiausias yra tas žmogus, kuris pokalbio planą sudeda. Aš manau, kad tas grupės vadovo, galbūt ne tas darbas yra svarbiausias. Svarbiausias yra darbas, tai žmogaus palaikymas, kad žmogus jaustųsi gerai ir kad žmogus norėtų daryti tą darbą. Nes kiekvieną darbą darant, ir ypač šį darbą darant, klientų aptarnavimą, ypač pardavimus, tai labai greitai tu prarandi motivaciją. Ir tu visą laiką turi turėti kažką šalia prie tavęs, kad galėtų tave padrasinti, kad galėtų su tavimi dirbti, kad galėtų tavo pačio nusivylimus ir prieštaravimus atremti ir taip toliau. Čia yra svarbiausias darbas. Apie kainodarą dar įdomu man, žinai. Nes esi labai priklausomas nuo to, kaip tavo žmogui seksis pardavinėti, ar ne, suskambinti, sutartinti, ar ne. Kaip tu įsivertini, nežinau, įsivedat kažkokią procentuotę, kad va tiek turėtumėt parduoti, ar tiek paprastai parduodat. Nes aš įsivaizduoju, kad sutartį, susitikimą, tu gali, bet tau ne kiekvieno atveju, kuomet tu sutarsi susitikimą, reiškia, kad tai yra geriausias variantas, ką tu gali padaryti. Nes aš nueisiu susitikimą ir žmogus nuėjo, mane įkalbėjo čia su tavim susitikti, žinai, ir nu, sakyk, kas ten yra, žinai, skiriamės. Gali tokių pridaryti, ar ne, kontaktų? Nu, tai tokiu atveju mes už juos stengiamės pinigų neimti. Jeigu yra toks atvejis ir klientas grįžti iš tokio susitikimo, tai mes visą laiką sakom, kad paskambink, pasakyk, mes pasikelsim pokalbio įrašą. Paklausysim. Ir jeigu tenai nesąmonį prikalbėtą, mes be abejo už jį pinigų neimsim. O kaip skaičiuoji, kuomet tiesiog man reikia, kad kažkas kilnotų ragelį ir priminėtų vat, klientų aptarnavimą. Taip. Ten klientų aptarnavimą jau ten industrijoje dažniausiai yra du kainodaros tipai. Vienas yra mokėjimas už minutės, o kitas yra jau, kai yra didelės komandos, tai yra mokėjimas už valandas. Tai yra jau klientų aptarnavimas taip dažniausiai yra. Nėra taip, kad aš ateinu ir sakau, man reikia 30 žmonių, kurie kilnotų ragelį, aš jiems mokau atlyginimą, užsidėk savo procentą. 30 žmonių ir tada tu skaičiuoji jų išdirbtas valandas. Nes vis tiek gali būti atostogas, gali būti dar kažkas. Tai susitari, už ką mokai, už ką nemokai, kas iš esmės yra, viskas susiveda į angliškai ten billable valanda, billable hour. Koks call centro klientas yra toks pats geidžiamiausias, nuo kurio, nežinau, jūs daugiausiai uždirbate, arba su kuriuo lengviausiai dirbti? Arba, nu, žinai, vat kokio jūs ieškot visi, vat kas esat rinkoj konkurentai, koks klientas jums yra geidžiamiausias? Tai yra du pagrindiniai aspektai. Pirmas, kad jisai tikrai vertintų savo klientus. Nes jeigu jisai vertins tikrai savo klientus, nuoširdžiai, ne tai, kad mušisi krūtinę, kad man labai rūpi, nors iš tikrųjų nerūpi, bet tai nuoširdžiai rūpinsis, tai vadinasi, jis vertins mūsų paslaugą. Tai čia yra pirmas dalykas, kuris yra svarbiausias. Tai čia yra kainodara susideda ir visus kitus dalykus. O antras dalykas yra pasitikėjimas, kad jis leistų mums aptarnauti klientus kiek įmanoma plačiau. Tai vadinasi, kad mes turėtumėm kiek įmanoma daugiau įrankių skambučio metu arba e-mailus atsakant arba čat atrašant išspręsti kliento problemas. Bet tam tikrais atvejais mes turim tokių klientų, kurie mums sako, mes jums pasitikim, mes matom, kad jūs žinot, ką jūs darot, ir tada yra geriausias darbas, laimingiausi klientai. Kai man skambina iš call centro, aš mėgstu, praktiškai visada paklausiu, iš kur gavot mano telefoną. Ir standartinis pirmas atsakymas būna, o pas mane jis duomenų bazai parašytas. Sakau, iš kur jis atsirado duomenų bazai.
Ir toje vietoje nulūžta sistema, žinai. Ir tada sakau, žinot, kad taip negalima daryti. Ir suprantu, kad čia jau, žinai, visiškai ne to žmogaus kompetencijos ribose, žinai. Ir dažnai po to man perskambina kas nors tos kompanijos, kas nors vadovas ir bando išsiaiškinti, kas čia įvyko, žinai. Tai tiesiog aš laukiu, kol kas nors sudėlios raštingai tą atsakymą, žinai. Jo. Ar jum sutrukdė dirbti GDPR's? Ne. Nesutrukdė? Ne. Kaip jūs surenkat telefonus va žmonių, kuriems skambinat? Pardavimo Jeigu mes tikslais. Skambinam pardavimo tikslais Taip. Fiziniams asmenims, Taip. Tai turi būti duomenų bazė su sutikimais, kurią pateikia klientas. A, tai tas, kas ateina ten koks nors, nežinau, žinių pardavėjas, sako, va, yra duomenų bazė ir aš Taip. Garantuoju, kad problemų su šitais Taip. Nebus. Ir sutartiniam sąlygom mes tai apsirašome. A, tai jūs jau apsisaugojate automatą, ar ne? Be jokios, nu, visų pirma, mes taip visą laiką dirbom. Nes, nu, tai yra normalus būdas tai daryti. Ar esat turėję, nežinau, teisminį atvejį, kuomet klientas sakė, čia jūs iš kur gavot mano telefoną ir čia ne? Nesam. Gerai, apie pradžią truputėlį pakalbėkim. Kaip tu pats atsiradai šitame versle? Tu dirbai kažkada lygiai taip pat sėdėjai ir skambinai? Mhm. Aš priminėjau skambučius. Tai aš pradėjau dirbti 2005 metais kontaktų centre, anglų kalba, naktimis, su avialinijų industrija. Kiek laiko pradirbai? Porą metų. Porą metų. Ir po to nusprendė, kad reiktų pabandyti savo padaryti. Ir po to situacija buvo tokia, kad nu, nenusprendžiu taip, tiesiog pasitaikė galimybę eiti dirbti kitur ir daryti jau pačiam vidinį kontaktų centrą. Tai aš jį dariau valstiečių laikraščių. Valstiečių laikraščių? Valstiečių laikraščių. Realiai gavai visą know-how, kaip darosi call centras ar ne? Ir... Jo, nu, tiesiog pasitaikė tokia galimybė. Neturėjau aš to know-how labai daug. Tiesiog man labai patiko, kadangi tai buvo darbas, reiškia, su Amerika, tas pirmasis mano, reiškia, su avialinijom, tai buvo tikrai aukšto lygio aptarnavimas. Mes manau, kad dabar dar esam labai labai netoli pažengę ir dar labai labai toli iki to lygio, kas tuo metu buvo. Ir man tai buvo neįtikėtina, kokiam aukštam lygi tai buvo daroma. Ir tada, kai išėjau daryti pats, tai tiesiog turėjau labai didelį norą daryti. Ir stengti siekti tų aukštesnių standartų. Kad sakai, aukštas aukštam lygyje daroma, kame yra skirtumas? Nes visur sėdi jaunas žmogus, ar ne, dirba pagal tą pokalbio planą. Kaip išgauti kokybę iš to reikalo? Visas projektas, kuriame aš dirbau vat, su Amerika ir dabar va, ką stengiamės daryti, tai būti orientuoti į klientą. Tai viskas yra padaryta taip, kad klientui būtų patogiau, kad klientui būtų geriau. Nu, kokia nors konkretų pavyzdį, nes orientuotas į klientas, nu, skamba taip reklamiškai. Ne? A, nu jo, teisingai. Tai, jeigu taip paprastai, jeigu klientas turi kažkokį tai nestandartinį norą, pavyzdžiui, ne, arba nori skristi tenai, nežinau, nori skristi tam tikrom datom ir tam tikrų laikų ir mes matome, kad to skrydžio neturime. Buvo visiškai normalu ir skatintina, kad tu tenai vertiesi per galvą, sėdi 15, 20, 30 minučių ir ieškai to geriausio variantų. Jeigu žmogus pasako, kad skrenda į laidotuves, tu visą laiką turi pareikšti užuojautą. Jeigu skrenda į vestuves, visą laiką turi pasveikinti. Yra toks bendras visas mąstymas, to, kaip tą projektą daryti, yra sukoncentruotas aplink tai, kaip klientas jaučiasi. Sugalvojot daryti šitą verslą? Ar tave pakvietė daryti šitą verslą kažkas? Jo, ir taip, ir taip. Ir taip, ir taip. Ja, ir tu turėjai mintį, ir kažkas turėjo galimybę. Taip. Žinau, sumetėt finansus ir padarėt kontorą. Ne? Nu, kiek žmonių sustartavot? Nuo šešių. Jo, buvo jau klientas telemarketingo ir pradėjom nuo telemarketingo. Supratau. Patirties žmonių valdymo ir kompanijos valdyme daug nebuvo, suprantu, tuo metu. Ne. Nu, žmonių valdyme buvo, kadangi aš visą laiką buvau ten grupės vadovas arba vat, call centro vadovas prieš tai, tai buvo tos patirties. Kada buvo didžiausias iššūkis? Arba koks buvo didžiausias iššūkis vaiki šitos dienos nuo starto? Kai reikėjo tapti verslininku iš call centro vadovo. Ar didelis skirtumas yra tarp kompanijos, kurioje dirba, nežinau, 15 žmonių ir 300? Valdymo prasme, ne. Tik tai tiesiog, aišku, atsakomybė yra ženkliai didesnė. Bet svarbiausia, komanda jau su kuria dirbi. Tai kai yra mažai žmonių, tai vis kiekvienas iš tų žmonių yra labai labai svarbus, o po to visi yra labai labai svarbus, bet labai labai svarbus yra ir jau tie vadovai, kurie jau dirbo operacijose. Tai tavo atveju ar 300 ar 600 žmonių tavo darbo iš esmės nepakeistų? Ne. Kokia sudėtingiausia paslauga tau yra tekę pardavinėti?
Man asmeniškai? Ne, kaip bendrai? Kompanija, jo. Prekė, paslauga. Nu, aš manau, kad finansinė dalis yra pakankamai įdomi. Ten, kreditas? Kreditai, gali, kreditai, ar ne? Kodėl vadovai nusprendžia samdyti va, tavo kompaniją, atlikti paslaugą, o ne pas save sodina žmonės, kurie bus tikrai daug labiau įsigilinę, nežinau, į problematiką, į verslą? Ne, visų pirma, tam, kad daug labiau įsigilintų, jie turės visą tą darbą padaryti patys. Tai vadinasi, priimti žmonės, išsinomoti ofisą, priimti vadovą, mokymų galbūt vadovo turėti, daryti tos mokymus, dirbti su tai žmonėm kiekvieną dieną. Jeigu jie išeis, reikės priimti naujus ir daryti tą patį. Mhm. Ir tai yra kasdienis darbas, kurį jie turės daryti. Ir mažo to, jie turės suprasti, kaip tai daryti. Jie turės turėti kompetencijų. Mes daug tokių projektų jau darom. Vienokių ar kitokių panašių. Mhm. Mes turim patirties, turim nesėkmių ir sėkmių. Ir tos, ta patirtis yra vertinga. Ir mes galim ir dažnai ir iš anksto pasakyti, kad kai kas gali neiti, arba tiesiog tam tikra strategija neis, o kai kas atrodo... Kaip... Nes jūs esat daugiau variantų pabandę, ne? Taip, nes mes turim daug pajėgų. Aptarnauti, nežinau, du konkurentus. Ne, pavyzdžiui, aš įsteigčiau savo šėrinimo, car sharingo bendrovę ir sakyčiau, aptarnaukit mane. Taip, jo, mes neturim problemų tam. Ir realiai man netgi labiau apsimokėtų ateiti pas jūs, nes jūs jau žinot, kas veiks, kas neveiks, ar ne, kokios problemos. Taip, aišku. Busit visą galvą pranašesnių už bet kurį kitą. Taip. Kas klientam yra truputėlį, nu, nėra intuityvu. Sako, mes patys nežinom, kaip iki galo dar mūsų paslaugą parduoti, kaip jūs galite žinot. Nu, tai taip ir žinom, nes tų projektų esam padarę. Mes padarom apie 60 unikalių projektų per metus. 60. Mm-hmm. Tai daugiau negu po vieną į savaitę. Aišku, jie gali, nėra kiekvienas labai didelis. Aiškiai, jie ten vieni ateina, kiti išeina dėl to, kad jau tenai įvykė, yra pavykė ir taip toliau. Bet mes turim tos padrities daug. Galima susidaryti įspūdį, kad jaunieji mokslininkai susiradę tinkamą vadybininką gana nesudėtingai padaro verslą. Išsitraukia kokią nors vieną technologiją, išsipjauna ją, susispecializuoja ir daro verslą. Ir liktai ir konkurencijos neranda, ir maržos yra didžiulės, ir viskas atrodo gana paprastai, netgi investicijos pradinės nebūna labai didelės. Ne? Mano nuomonė, klaidinga ar teisinga? Pradėkime nuo galo. Investicijos į gyvybės mokslų verslą vis laik yra labai didelės, bet, kaip tu sakai, dažniausiai ateina per laiką. Ir taip pradinėje stadijoje dažnai nereik didelių investicijų, nes dažniausiai tu idėjas atsineši iš kažkur, sakykime, iš akademinės aplinkos ar iš savo įdirbio kitose įmonėse. O dabar kalbant apie sudėtingumą, tai turbūt kaip ir visur pasaulyje, jeigu tu turi gerą idėją, tai padaryti iš to verslą yra tikrai nesudėtinga. O ar ta idėja yra gera ar negera, na, tai čia jau rinka nusprendžia. Kur tavo nuomonė konkurencija yra didesnė, versle ar moksle? Manau, kad iš tikrųjų moksle. Kalbu dėl to, kad mokslo finansavimas globalių mastų šiaip yra mažesnis negu verslo, ne, net ir žiūrint iš venture capital, kadangi mokslas visuomeniai duoda gražą lėčiau ir mokslo investuoja grinai mokslinius tyrimus, na, tik tai valstybinės institucijos. Amerikoje galbūt yra iš tikrųjų ir privačių asmenų, kurie mėgsta finansuoti mokslo ar mato tame prasme, bet realiai mano supratimu, globaliai paėmus pinigų moksliniuose tyrimuose, fundamentiniuose bus mažiau, o sritis yra įdomi ir žmonių norinčių tenai yra daug ir dėl to natūraliai gaunasi iš tikrųjų nemaža konkurencija. Sako, kad lietuvių verslininkai, o mokslininkai yra pakankamai protingi, bet nemoka komercializuoti savo idėjų. Matai tame problemą? Ne, aš iš tos idėjos atėjęs, kur žmonės turbūt stengiasi tą komercializuoti, aš matau aplinkui daug žmonių bandančių tą daryti. Galų galia Lietuvoje yra nemažai pavyzdžių, tiek tas pats fermentas, tiek krūva lazerių įmonių. Ir tai yra rodymas, kad Lietuvoje tikrai geba ir sukurti naujus dalykus ir juos komercializuoti. Apie finansavimą jūsų verslą, ne? Pats paminėjai, kad nedaug žmonių yra tikinčio, ne? Nes procesai yra ilgi, sudėtingi, turi reikia specifinių žinių, ne, kad sufinansuoti. Kaip jūs finansavot savo verslą ir finansuojat? Tai iš tikrųjų mums pradžioje tikrai daug padėjo europiniai pinigai. Tai čia buvo toks pradinis etapas, kuomet pradėjome jaustis pakankamai subrendę, pritraukėme ir rizikos kapitalo finansavimą, bet turbūt kitas svarbus aspektas tai yra tai, kad mes nuo pirmos dienos stengiamės uždirbti pinigus, pernavidėdami įvairius keturis smulkius reagentus, bet nuo pirmos dienos norėjom statyti tą tvarų verslą, kuris yra
dalinai finansuojamas iš savo pajamų, kuris gali parodyti, kad gali kažką pagaminti, gali kažką parduoti, supranta, kaip veikia rinka. Ir tuomet, kai tu turi bent kažkokios to proceso užuomogas, yra gerokai lengviau prisitraukti tiek ir įvairius europinius pinigus, tiek galų gale ir rizikos fondo kapitalo pinigus. Mes jau ne pirmą kartą susidurėm, ar ne, ir mus palydė pas tokias kompanijas kaip jūs, ar ne, Invegos. Lietuvos fondas pirmas vadinasi, ar ne, toksai, kuris finansuoja. Tai iš dalies, ar ne, ir valstybiniai pinigai? Taip, tai jo, mano supratimo mechanizmas veikia taip, kad skirtingom rizikos kapitalo įmonėm yra duodama dalis valstybinių pinigų, jeigu jie sugeba surinkti dalį privačių lėšų, na ir tuomet jie jau administruoja tą fondą ir renkasi į ką investuoti pagal jau ten, jau apibrėžtus parametrus. Jeigu vat jauni mokslininkai žiūri, kurie turi idėją kažkokią ir nori susifinansuoti, kur jiems kreipti, sudėtingas pats procesas yra ar ne? Man atrodo, ne, iš tikrųjų, Lietuvoje šią dieną yra įvairių priemonių, tiek kaip minėjau valstybinių, tiek ir to pačiu rizikos kapitalo yra įvairių lygių, yra pradiniai, sakykime, akceleratoriaus tipo finansavimai, turbūt toks svarbus aspektas yra, kad einant į arčiau privačių pinigų, reikia turėti konkrečią produkto viziją ir konkrečią verslo viziją, kaip tu realizuosi tą produktą rinkoje. Na, o kreipiantis į valstybinės institucijas finansavimo, tas finansavimas yra nukreiptas labiau į mokslinį tyrimą ar eksperimentinę plėtrą. Tai reiškia, tuos pinigus tu gali panaudoti labiau naujų produktų kūrimui, naujų idėjų vystymui. Kuomet ateina investuotojai, jie nori kuo detaliau suprasti, ar ne, kur jie deda pinigus, kas bus daroma, kada tai atsipirks. Ar tame procese jums yra baimė, kad jūs turėsite atskleisti daugiau, negu norite? Na, tai čia turbūt priklausys labai nuo konkrečių investuotojų, konkretos fondo ar ten konkrečiai dirbančių žmonių. Bet iš savo patirties aš galiu pasakyti, kad Lietuvoje privatos investuotojai puikiai supranta, kad egzistuoja komercinės paslaptys. Ir jie nenori jų nei suprasti, nei žinoti. Aha. Ar jūs savo investuotojams esat pažadėję, kad kažkokį tai laikotarpį, per kurį jūs pradėsite duoti jiems gražą? Ne. Ne, tai puikus investuotojai. Mes turime, aišku, verslo planą, mes stengiamės įvykdyti, bet to jokia investicija yra neįmanoma, bet tame verslo plane konkreti graža tikrai neatsispindi. Man atrodo, Lietuvoje yra pakankamas ir privačių investuotojų supratimas, kad na, gyvybės mokslo sektorius tai yra daug investicijų ir ilgą laiką užtrunkantis procesas. Ir na, jie kažkurio metu tiesiog galės išeiti ir užleisti vietą kitiem investuotojams. Mhm. Supratau, aš galvoju, su mokslu dažnai gali pasitaikyti, matyti ir kuomet investuotojai nesigilindami arba nenorėdami gilintis, nenorėdami suprasti arba negalėdami kažko tai suprasti, gali klaidingai suinvestuoti. Man jau čia toks garsiausių atvejų buvo, dabar nepamenu, kaip kompanija vadinasi, bet kur buvo su kraujo tyrimais. Teranos. Taip, Teranos. Kaip iš visų įmanoma tapo va, tokia schema, ar ne, ir kaip čia niekam nešovė galvą, kad realiai tai yra, nu, nežinau, kaip tai pavadinti. Fake. Tai čia turbūt yra, to priežastis yra žmonių sugebėjimas gerai meluoti ir įtikinti investuotojus, kad viskas yra tvarkoje. Bet tai jardo vertas melas, ar ne? Taip. Tiek gyvybės mokslo, tiek finansų sektoriuje meluoti galima ir jeigu tą sugebi daryti, gali sukurti gražiausias istorijas, kuriomis žmonės patikė. Ir čia turbūt yra na, žmonių ir investuotojų atsakomybė gilintis pakankamai, kad jie tikėtų tuo, ką matos. Mhm. Tavo nuomonė, kada gali pasibaigti investuotojų kantrybė arba, nežinau, tikėjimas jūsų idėja? Sunkus klausimas, nes už kitus žmonės atsakinėti aš nelabai giliu apie kantrybę, bet aš galiu pasakyti, kaip mano supratimu yra. Aš tikiu kompaniją tol, kol matau, kad mes stengiamės kažką daryti, tai turime aišku planą, kaip tą pasiekti. Ir taip kartais tu nueini į akligatvį ir tai yra gerai, nes tu išmoksi kažkokių pamokų. Bet jeigu nuėjęs į akligatvį, turi planą, kaip grįžti atgal į pagrindinį kelią ir tęs savo kelionę, tai viskas yra tvarkoje toje vietoje. Pats tiki, kad jums turėtų pavykti viskas? Taip. Okay. Turbūt, jeigu netikėčiau, nebūčiau. Turi tokią žydrąją svajonę, kas vat, iš Droplet Genomics gausis po, nežinau, 10-15 metų? Na, tai kaip aš pradžioje pokalbę minėjau, mes turime tikslą sukurti produktą, pritaikymą klinikinėje praktikoje, tai konkrečiai kompleksinių ligų gydymui. Ir jeigu mums tą pavyks sukurti ir įdiegti, tai aš iš tikrųjų manau, kad tiek aš, tiek didžioji dalis komandos jausmės pasiekė savo pradinį tikslą, mes būsime padarę kažkokį apčiuopiamą poveikį žmonių sveikatos pagerinimui. Kada tavo nuomonė bus visiškai išgydomas visos vėžio formos? Na, turbūt niekada. Vėžys yra įdomi liga, iš tos pusės, kad na, yra vienas žodis apibūdinantis vėžys, bet iš kitos pusės yra labai labai daug skirtingų ligų, kurios visos papuola po to pačiu pavadinimu. Dėl to sakyti, kad visiškai išgydysim vėžį, turbūt nėra tikslinga, nes vėžys, na, jis yra natūralus biologinis procesas, ląstelių ir audinių suvežėjimas,
ir jis visą laiką vyks. Ar sutinki, kad šiuolaikinis mokslas vis dažniau į gydymo procesą įsileidžia tos rytų filosofijos? Arba tokių sunkiai paaiškinimų dalykų, dvasinių kažkokių tai dalykų? Manau, kad teisinga taip sakyti yra. Galbūt kuo toliau to ir labiau suprantama, kad žmogus psichologijos nusiteikimas vaidina vaidmenį svarbu ligos gyjime. Ir randasi ir iš tikrųjų mokslinių tyrimų, kurie rodo, kad kaip tu esi nusiteikęs, ten streso lygį, jie turi įtakos tavo sveikatai. Ir ta pati imuninė sistema, jinai vaidina svarbų vaidmenį įvairių ligų gyjime. Bet vėlgi, aš pabrėžiu, kad tai nėra visų lygų sprendimas ir visų reikalingi yra kompleksiniai priimai ir medicinos pasiekimai yra realūs ir chemoterapija, kad ir kokia baisi būtų, dalyje atveju veikia ir yra svarbi. Nūdienos aktualijos, ne? Apie COVID-19. Turiu paklausti. Žinau. Tavo nuomonė, vis tiek jūs sėdėjot savo bendruomenį, mokslininkų, svarstėt, tyrimus gal kažkokius netgi darėt. Tai yra natūraliai atsiradęs virusas ar laboratorijos sukurtas? Aš manau, kad natūraliai yra atsiradęs virusas. Na, o sąmokslo teorijom tikėti visą laiką galima. Ir jeigu radi save įtikinančių įrodymų, tai čia jau yra tavo atsakomybė tikėti ar netikėti. Kalbama, kad vakcinos sukūrimo procesas bus labai ilgas ir jo neįmanoma paspartinti. O tu šitas ir tik gerai išmanai. Tai tikrai neįmanoma paspartinti, ar čia tik tai yra biurokratiniai ribojimai? Atlikti tyrimus reikia saugumo ir tie tyrimai dažnai yra didelių apimčių, yra nusistovėjusi praktika, kuomet, sakykime, yra pirmos, antros, trečios stadijos klinikiniai tyrimai ir kuo jie tarpusavį skiriasi, tai skiriasi žmonių skaičius, kuris dalyvauja tyrimą ir institucijų kiekis, kuris dalyvauja tyrimą, kadangi reikia atsižvelgti ir žmogaus amžių, į lytį, galų gale į jo rasę, nes skirtingai visi gali skirtingai veikti skirtingus žmonės. Ir tie tyrimai tiesiog užtrunka kažkiek tai laiko ir to tikrai neįmanoma paspartinti. Kažkiek yra biurokratinių stabdžių, bet man atrodo, iš to, ką aš matau spaudoje ir sėku procesą, tai biurokratiniai stabdžiai didelė dalimi yra nuimti. Bet reikia nepamiršti, kad šito vietoje mes kalbame apie žmonių gyvybę ir išleisti nesaugią vakciną į rinką tikrai būtų daug daugiau žalos, negu palaukti ten, mėnesį ar du ilgiau ir atlikti visus privalomus saugumo tyrimus. Tai tavo nuomonė, kada realu, kad mes turėsim veikiančią vakciną? Na, čia man yra irgi turbūt ne mano sritis, mes vakcinų kūrime nelabai dirbame, bet manau, kad iki galbūt šių metų gal kitų metų pradžioje turėtų kažkas atsiras, kadangi jau dabar vyksta trečios stadijos klinikiniai tyrimai, yra prasidėję, jie užtruks porą mėnesių ir mes turėsim atsakymą. Tai jeigu jie bus sėkmingi, tuomet turbūt galime tikėtis tos vakcinos greičiau, jeigu jie bus nesėkmingi. Na, tuomet teks laukti sekančio sprendimo. Supratau. Dar labai įdomus faktas yra, ir aš užeidamas į šitą pastatą žiūrovui paminėjau, kad tu atsisakėjai tikrai geros galimybės, ar ne, studijuoti universitete, kur biudžetai, resursai visai kiti. Ir sugrįžai į Lietuvą. Kodėl tai padarėjai? Ką čia tau kas pažadėjo, kad tu parvažiuoji? Aš manau, kad iš finansavimo pusės čia galima daryti puikų mokslą. Iš kitos pusės pasivaikščia po pastatą, matėt, kad infrastruktūra čia yra puiki. Ir gerame universitete Amerikai, kur aš buvau, infrastruktūra buvo prastesnė laboratorijose, negu mes ją turim Lietuvoje. Bet koks ten biudžetas tau buvo prieinamas? Pačių tyrimų biudžetas buvo turbūt prieinamas didesnė šiek tiek negu Lietuvoje. Bet iš kitos pusės yra klausimas, kaip tu efektyviai naudoji biudžetą. Tai ypač gerai supranti, kaip išeini į verslą. Nes galima išleisti daug pinigų vėjais. O jeigu geriau paplanuoji tyrimus, tuos pinigus galime efektyviau išleisti. Ir jūsų komandoje visa tokia yra rinktinė, ne tu pats atsakai galimybės studijuoti Amerikoje ar ne. Kas dar iš jūsų komandos yra grįžę ir iš kur grįžę? Tai tikrai nemaža dalis mūsų komandos yra grįžusi iš užsienio. Ir tarp įmonės, į kurią turime žmonių grįžusių iš Oksfordo universiteto, ten 10 metų besimokiusių. Taip profesorius Linas, nepaslaptis, kad grįžo irgi iš Amerikos, iš Harvardo universiteto ir kūrė laboratoriją Lietuvoje. Turime dar vieną žmogų grįžus irgi iš Harvardo universiteto, taip kad didžioji dalis mūsų yra pabuvę užsienį ir grįžę iš tikrųjų į Lietuvą. Tai kodėl visi šitie žmonės sugalvojo grįžti į Lietuvą? Pamatė didžiulę perspektyvą jūsų verslo, investuotojai pažadėjo didžiulės algas, kas juos čia parvėjo? Ne, iš tikrųjų svarbu suprasti, kad mes visi grįžom prieš investuotojų pinigus ir netgi didelė dalimi prieš rimto verslo pradžią. Didžioji dalis iš mūsų grįžo vedini patriotinių jausmų ir noro parodyti, kad Lietuvoje galima sukurti pasaulinio lygio kompanijas, kur pasaulinio lygio produktus. Na, ir mes parodyti, kad mes tą galim padaryti. Čia iš tikrųjų yra tam tikras iššūkis, o Lietuvoje mėgsta priimti iššūkis. Šiandienai gali pasakyti, kokia apyvarta yra jūsų įmonės?
Iš tikrųjų, jinai nėra didelė, tai bus 100 000, bet taip yra tikslingai, kadangi mes nelabai daug skiriam dėmesio konkrečiai verslo plėtrai, o turbūt 80% kompanijos resursų ir laiko yra skiriama naujų produktų kūrimui ir mokslinio tyrimo vystymui. Tu pas kaip ir nesiskundė nesąlygom, bet ir rodė, kad jūsų komanda metė Harvardus ir grįžo į Lietuvą. Ar tu matai, kas dar Lietuvoje yra taisytina, kad iš vis nebūtų dvejonių ir galvojimų, kad kažkur tai bus geriau negu Lietuvoje? Aš manau, kad kaip ir kiekvienoje valstybėje yra šiokių tokių biurokratinio proceso stabdžių, kuomet tu susiduri su procesais, kurių vagos tiesiog negali pakeisti ir tau iš šalies atrodo, kad na, ten galėtų viskas truputį ir greičiau įvykti, galėtų reikėti mažiau popierių. Tai aš nesimsiu komentuoti tų popierių reikiamumo ar nereikiamumo, bet na, biurokratinį aparatą tam tikras vietas jis optimizuoti tikrai būtų galima. Na, ir kaip visą laiką mokslininkai nori dviejų dalykų – neribotą finansavimą ar neribotą laiką šnekėti konferencijose. Tai kuo daugiau bus pinigų, tuo bus geriau. Bet iš tikrųjų šią dieną jau yra pakankamai, man atrodo. Aš pats paminėjau kaip vieną iš tokių svarbiausių akcentų vadovo magistro, ne? Jie vardina kaip kontaktai. Ta, kai jie išsineša kontaktus, pabaigė studijas. Ne? Ir, bet šiuo metu mes turėjom tokią netradicinę situaciją, kai niekam neleido susitikinėti. Kaip jūs tą sprendėt, galvojat, paveiks jūsų tas studijas ir aš žinau, kad jūs dar tyrimą darėte, ne? Aplamai, kaip COVID-as įtakojo verslus Lietuvoje. Ta tyrimą pasidarėm pakankamai anksti, kai tik prasidėjo didieji pokyčiai. Ne? Tai dalį žmonių iššūkis yra susitvarkyti su krentančiam pajamom, kitiem yra iššūkis susitvarkyti su atsiradusiam galimybėm. Visiem be išimties buvo iššūkis susitvarkyti su nauju darbo režimu. Tai yra nuotolinis darbas, organizacijos motivacija. Ir visi tie dalykai vienai per kitaip turėjo poveikį ir mes, kaip ir su visais kitais pokyčiais, norim suprasti savo rolę tame, ką mes galim padėti savo vadovų bendruomenį. Pačios studijos persikėlė į online, į virtualią erdvę. Ne? Jos vyko, paskaitos vyko ir toliau gyvai, tai yra su gyvais dėstytojais realiam laike. Bandėm, testavom dalykus ir manau, kad visai neblogai pavyko. Aišku, kad dalį vadovų, ypač užsiėmimų mes nukėlėm laike, tam, kad vis dėlto išlaikyti pakankamą proporciją gyvų susitikimų. Mhm. Ir jau birželio mėnesį, kuomet tai buvo įmanoma, mes jau turėjome vadovus vėl čia pas mus universitete ir tikrai jie buvo labai laimingi, galėdami vėl susitikti. Žinau, kad dar vežat kažkokią programą ir susijusi su Pietų Afrika, ar ne? Kodėl tokia šalis pasirinkta ir ką jūs ten darot? Tai yra mūsų Executive MBA programos dalis, išvyka ir konsultacinis projektas. Mes norim, kad mūsų vadovai, kurie mokosi, išbandytų save konsultantų rolį, tai yra įvertintų įmonės ir per trumpą laiką pasiūlytų sprendimus. Šito konkrečiu atveju mes šiemet kalbėjom apie skaitmenizavimo sprendimus, tai yra tai, ką gali digital pasiūlyti įmonėms. Ir kad būtų ta patirtis dar tokia gilesnė ir įdomesnė, mes darom tai visiškai kitoje aplinkoje. Tai yra Pietų Afrikoje, kur ir kultūriškai, ir žmonių prasme, ir verslo netgi prasme yra kita aplinka. Tai reiškia, kad vadovas ten nuvykęs turi dar didesnį nežinomumą, neapibrėžtumą ir turi greitai susiorientuoti komandoje, greitai susidėlioti planą, pasidaryti situacijos vertinimą, pasiūlyti sprendimus, juos iškomunikuoti, parduoti realių verslų realiems savininkam. Po to, kalbant su jais, jie tai išskiria kaip turbūt pačią unikaliausią ir stipriausią patirtį. Aha. Jeigu tai pragmatiškai dar pasižiūrėti, susimokėjo 20 000 eurų, ne? Ar tai atsiperka? Per kiek laiko? Jūs darot vis tiek analizę. Kiek mes klausėm, tai pagrindinės mūsų šaltinis informacijos yra tie patys vadovai, tai yra po to mes palaikom su jais ryšį, tai visi be išimties sako, kad tai buvo jiems reikalinga investicija. Per kokį laiką sunku pasakyti, turbūt neverta to dėti į Excelį visiškai, bet esmė, kad jeigu mes matom, jog ir tie vadovai patys deklaruoja, jog tai pakeitė jų požiūrį, tai jau yra signalas, kad investicija nėra beprasmė.
Šalia to yra prasiplėtę kontaktai, atsiradę verslo kažkokie tai idėjos, strategijos aiškumas dažnai yra viena iš verčių. Nes, nu, tai būtiškai žmonės sako, man padėjo galvoj susidėlioti. Nu, žinai, o ką tai reiškia, ne? Jisai puikiai jaučia, ką tai reiškia. Jis tai tiksliai žino, ką jam tai reiškia. Tai reiškia, kad tai kažkas, kas buvo kabėjo ore, nebuvo laiko tam, nebuvo aišku, jam tapo aiškiau. Mhm. Bet jeigu, tarkim, aš baigiau VU, ne, ir baigiau ISM, mano atlyginimas rinkoje po to skiriasi ar ne? Mes darom tokius statistinius matavimus. Mūsų studentų, bakalauro studentų baigusių atlyginimas skiriasi apie 20%. Aukštesnis yra už kitų universitetų. Magistro jau tas vidurkis yra 80%. Klaida yra galvoti, man svarbu, kuo didesnį atlyginimą gauti pirmam savo darbe. Aš vieną atvejį visą laiką kartuoju, aš pats buvo žmogus, kurį aš pasamdžiau, jis atėjo ir sakė, man atlyginimo nereikia, bet kadangi yra, reiškia, įstatymai, jūs turit mokėti minimumą. Vat pradėkit man mokėti minimumą, 6 mėnesius, tegul tai būna, po 6 mėnesių nustatysim mano atlyginimą. Ir po 6 mėnesių mes nustatėm tokį atlyginimą, kuris buvo, manau, 2 kart didesnis negu tai, ką jis maksimaliai būtų išsiderėjęs pirmam etape. Negana to, per dar sekančius metus jo atlyginimas padvigubėjo. Taigi, esmė yra, kaip greit to aus. Mes ir sakom, jūsų vertę, jūsų gaunamą vertę arba jūsų sėkmę mes matuosim keliais kriterijais. Tai vienas yra, kiek jūs uždirbsit baigę, antras, kaip greitai jūs darysite karjerą. Ne? Trečias, kiek iš jūsų padarys tarptautinę karjerą. Jūs esat verslo profesionalas, ne? ISM yra, nežiūrint to, kad tai yra universitetas, tai vis tiek yra verslo įstaiga siekianti pelno. Ar jūs turite tikslą ir kokius tikslus jums kelia akcininkai? Pelno ar, nežinau, plėtros žinomumo? Pagrindinis tikslas, dėl kurio esam sutarę su akcininkais ir valdyba, yra tvarumas. Tai yra aiškus planas, kaip ISM-as gyvens ateinančius 5 ir 10 metų. Bet yra realiai 4 stiprybės, kurias norim toliau išlaikyti ir stiprinti. Tai yra tarptautiškumas, tai yra individualus požiūris į kiekvieną studentą, įskaitant ir jo karjerą, nesibaigiant tik tai, kur jisai baigė universitetą, nes mes norim santykiai su jo palaikyti visą laiką, visą jo gyvenimą, jisai čia norim, kad sugrįžtų. Tada yra modernus mokymosi aplinka ir metodai, ne? Ir ketvirtas yra santykis su verslu. Tai va, tokie, tas stiprybės mes ir norim ugdyti. Taip esame sutarę. Aš pasižiūrėjau rezultatus universiteto, kurie yra prieinami. Per paskutinius 4-5 metus, tai ten nuo pakankamai finansiškai prastų rezultatų iki pernai buvo bene geriausi metai, jeigu neklystų. Kas tai nulėmė? Nuo naujo vadybininko ateimas ar kas? Ne tik. Vis dėlto, aš tai taip supaprastintai galbūt žiūriu, bet esmė yra studentai. Ne, tai bottom line'as irgi yra svarbu, bet visų pirma, aš pats žiūriu tai, kiek mes priimam studentų. Ir jeigu mes priimam studentų, jų daugėja, yra gera žinia, jeigu jų mažėja, yra bloga žinia. Reiškia, mes darom kažką teisingai arba jau kažką pamiršom ir biškį reikia susikalibruoti. Aš galvoju, vienas įdomus faktas yra, kuris ne taip garsiai buvo nušviestas spaudoje, bet buvo paminėtas, ne, kad kažkokiu momentu KTU universitetas nusipirko ISM ir yra didžiausias akcininkas. Kodėl, nu čia šis toks precedentas keistas, ne, kad vienas universitetas perka kitą universitetą. Kodėl tą reikia daryti, ar į tai žiūrima kaip į verslą, ar nu, kame visa esmė šito pirkinio? Tai pakankamai unikalus atvejis ir tuo pat metu pakankamai sudėtingas. Aš manau, kad pagrindinė priežastis buvo stiprinimas verslo dalies, kad jau būnant technologijos universitetu, tai yra stipresnė turėti verslo dalį. Ir kitas galbūt daugiau toks pragmatinis dalykas, tai buvo Vilnius Kaunas. Ar ne? Tai reiškia, turėjimas kaip ir kampuso Vilniuje. Ne? Arba čia toks slaptas užėjimas į Vilnių, kur nepažįsta Kauno universiteto. Ne? Bet, kaip ir sakau, tai yra toks unikalus dalykas ir pakankamai sudėtingas
to sandorio logika yra pakankamai sudėtinga ir čia tuo metu buvę žmonės, kad tu geriausiai turbūt galėtų papasakoti apie savo motivaciją. Ką mes matom šiandien, kad mes veikiam šiek tiek skirtingose rinkose, kai kuriuos dalykus darom kartu, bet ateity, kuomet technologijos taps vis svarbesnė verslo dalis, mes galėsime dalykų daugiau daryti kartu. Na, aišku, čia taip sudėtingai skamba, bet pasižiūrėti iš verslo pusės, aš paminėtas spaudoje buvo 3,5 milijono eurų įsigijimo vertė. Kai pasižiūri dabar į dabartinės jūsų EBITDAs, tai netgi verslo prasme tai yra teisinga kaina. Jo, tai yra investicija, kuri, mano įsitikinimu, ta vertė jos didės. Ir tai yra sprendimas, kurį gali pagrįsti ir ekonomiškai. Mhm. Prieš važiuodamas šinais, aš vis tiek pasižiūrėjau truputėlį, paguglinau, pabrausinau, ne, ir aptikau vieną man labai įdomų pačio video YouTube, kur buvo nagrinėjama krizės. Ten buvo Grigėjo Maksimo paminėta, kas ten dar galvojo, buvo senukai. Labai įdomus video, labai informatyvus. Man labai patiko, ne? Bet peržiūrų 15. Aha. Ką tai sako, kad verslas niekam neįdomu, ar aplamai, kad toks turinys neieškomas, nežiūrimas, nesekamas. Kame bėda? Kartais trys žmonės perskaitę ir supratę ir gavę iš to vertę yra svarbiau negu kad 500 praskrolintų laikų. Ne? Man tai darant svarbu, kad kiekvienas iš tų 15 gautų tą vertę ir aš dažnai iš jų netgi gaunu feedback. Ar ne? Tai kas yra geriau, ar 500 peržiūrų be feedbacko, ar 3 su feedbacku? Man geriau 3 su feedbacku, nes aš tikrai žinau tada, kad žmogus ne tik pažiūrėjo, bet ir turi minčių ir galbūt tai man duos vertę atgal, kad aš galėsiu dėl to patobulėti. Tai nenusimenu dėl to. Ir tikrai džiaugiuosi tokio iniciatyvoje kaip šita laida, nes aš tikiu, kad tai duoda realią vertę. Vėlgi, aš atsiverčiau pačio LinkedIn profilį ir pasižiūrėjau patirtis. Ne? Didžiuliai vardai, didžiulios kompanijos. Bet ką jūs pats paklaustumėte, jeigu pas jūs ateitų darbuotojas ir jūs pamatytumėte, kad paskutinės 3 darbovietės pas jį yra ten metai laiko, ar ne? Mm. Koks klausimas jums kiltų? Aš turbūt, jeigu nuo širdžiai, aš paklausčiau, kaip jūs gali palyginti tas 3 įmonės ir ką jisai iš kiekvienos iš jų pasiėmė savo. Šitoj vietoj bandymas ir net nesėkmė yra didesnė pamoka negu stabilus buvimas. Ne? Nors aš tikrai nuoširdžiai sakau, kad aš labai vertinu žmonės, kurie ir turi ilgas karjeras. Ne? Bet gyvenimo realybė yra tokia, kad kuo tu ilgiau esi vienoje stabilioje aplinkoje, tuo yra tau sunkiau daryti pokyčius. Ir niekas kitas tavęs taip neugdo kaip sukrėtimai. Tai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Kas svarbiau, dėstytojas ar studentas? Studentas. Kiek šaltų skambučių pats padarai kasdieną? Dabar nebedaug, dabar padarau kokį vieną gal į savaitę arba du. Anksčiau darydavau po 20 savaitę. Kodėl gydytojai uždirba mažiau negu krepšininkai? Man atrodo, jeigu paimsim visus krepšininkus, kiek yra, ir krepšininkų, kurie nieko neuždirba, tai gausime tą patį vidurkį. Koks yra dažniausiai užduodamas klausimas Google? Kažkada buvau ant to užlipęs, bet dabar nebeprisimenu. Kaip surasti pamestus raktus ar kas tai tokia? Esu tikras, kad yra šitas klausimas. Šiaip pirmoji vieta yra, koks yra mano IP, o antras, kiek dabar valandų. Kiek dabar valandų, čia geras. O kaip uždirb pinigų, gal 24 vietoje. Kada klientas neteisus? Niekada. Kokie srityje dirbtinis intelektas niekada nepakeis žmogaus? Turbūt emocinio palaikymo srityje. Kūryba? Gal. Pažiūrėsim. Bet abejoja, ne? Abejoja. Pradės piešti paveikslą. Reikia apsibrėžti, kas yra kūryba. Čia yra labai slidi vieta. Dalykas, dėl kurio jumis nieks netikėjo, bet jūs vis tiek padarėte. Nu, mažai kas tikėjo, kad Lietuvos energija gali veikti kaip privataus verslo struktūra. Pirmą dieną, kai vadovų komandai sakiau, kad darysim tokią strategiją, tai tikrai ne tik, kad netikėjo, bet ir pasakė, kad netikė. Kuris tavo pastaruoju metu matytas mokslinės fantastikos filmas yra arčiausiai realybės? Kaip ten Netflix'e vadinasi tas filmas Contagion, kur yra lygiai COVID, kas dabar vyksta. Kokiu balu įvertintumėt dabartinę Lietuvos švietimo sistemą? 4 iš 10. Liūdna. Kokia buvo tavo kaip vadovo didžiausia klaida? Daugiausiai susijęs su bendravimu su komandos žmonėm. Nesugebėjimas tinkamai motivuoti savo komandos.
Bet praradom keletą tikrai gerų žmonių. Dėl mano kritikos. Koks kiekis geriamo vandens daro žalą žmogaus ląstelėms? Man atrodo, yra paskui 55 litrai, kažkas tokio. Jeigu išgerčiau 55 litrus, jau būtų nesveika. Bet čia kalba eina apie distiliuotą vandenį, taip. Tai tada numirtum. Nu, nes tiesiog išplaunu visus tam mineralus. Tai... 55 litrai, tai šistas. Šistas, jo. Bet nuo alus tikrai nieko nesveika. Ne, nu, alus yra izotoninis gėrimas. Tai galiu pasakyti, kad alus yra sveikiau šituo aspektu negu vanduo. Negu distiliuotas vanduo, taip. Įdėsime vienas iš to. Bet distiliuotas, šitą neiškirkit, nes čia svarbus aspektas. Iš krano distiliuotas nebėga, jeigu ką. Kokia buvo jūs labiausiai nustebinusi žinutė, informacija, atradimas, paskelbimas, kurį perskaitėte internete? Kur pasakėt, wow, nežinojau, ar fainai, arba siaubas? Tikrai mane labai nustebino, tai nebuvo internetas. Tuo metu buvo televizija, kada aš išlipau iš lėktuvo, grįžau namo ir įsijungęs televizorių pamačiau 9-11 tragediją. Kuris Marvel komikso personažas yra panašiausias į tave? Žmogus Skruzdė. Kas labiausiai stiprina imunitetą? Emocinė ramybė. O už ką atiduotumėt visus savo pinigus? Turbūt už laisvę. Asmeninį? Ar tautos? Visų pirma šeimos, artimų žmonių. Nuo 1-10 vertink darbo sudėtingumą telemarketingo srityje. 9? Kiek esate daugiausiai uždirbęs per vieną dieną? Nesijaučiu tvirtai, galėdamas tai atskleis, bet labai daug. O labai daug prasideda jums nuo? Tai yra daugiau negu kad vidutinė metinė alga kelis kartus. Kaip būtų smalsu. Kas tave įkvėpė? Pergalės. Nobelio premija yra dėl pinigų ar dėl pripažinimo? Dėl pripažinimo. Tai ačiū tau ir linkiu sulaukti to pripažinimo. Dėkui. Nebūtinai Nobelio premijos. Manau, jo. Versle Nobelio nedalina, bet... Ačiū. Dėkui. Tik įsivaizduokite, kitoje ekrano pusėje sėdi 25 tūkstančiai žmonių, kurie paspaudė prenumeruoti. Kurie reiškia, palaiko mūsų turinį, kurie sako, taip, aš norėčiau, kad šitą komandą atsiųstų man dar daugiau laidų, kai jas išleis. Lygiai taip pat, kai kurie iš jūsų balsuojate netgi savo eurais ir palaikote šitą projektą. Prieš 2 metus, jeigu neklystu, ketvirtojo laidoje su Tomu Nemūra mes diskutavom, kas yra tokio formato ir tokio turinio laidos tokas. Tuomet aš paminėjau tą 25 tūkstančių prenumeratorių skaičių ir mes jį pasiekėm. Taip, mes turim 25 tūkstančius prenumeratorių. Jeigu seniau juokaudavau, kad galbūt mūsų žiūrovai netilptų į Siemensą, netilptų į Žalgirio areną, šiandien Lietuvoje jau nėra arenos, kur sutilptų 25 tūkstančiai žmonių. Dar antrą tiek mes turim užklystančių mūsų kanalo žmonių. Iš tikrųjų, aš galvojau, kad norėtumėm išgirsti jūsų nuomonę. Ar mes pasikeitėm per tuos 2 metus? Kas jums patiko, kas nepatiko? Kažkas netgi buvo pasiūlęs pakeisti vedėją iš tos laidos. Išduosiu paslaptį, kad iki kokios 9 laidos aš pats turėjau šitą mintį, kad galbūt čia reikėtų kito vedėjo šitą laidą. Tai ką, mes per 2 metus padarėm 25 tūkstančius, pasiekėm savotišką stogą. Ar tai yra stogas, parodys matyt laikas, finansavimas ir jūsų palaikymas. Na ką, o mes baigime projektą. Pasakiau, baigiam projektą. Mes baigiam laidą, o projektas tik įsibėgėja. Taigi, tam kartai tiek. Iki kitų laidų. Iki.